Labą graži dieną. Šiandien sveikiname su jumis iš socialinių mokslų kolegijos medijų laboratorijos virtualiame renginyje Laisvi, bet ar lygus. Ir iš tiesų tikrai aktuali tema. Mes visi manome, kad esame laisvi, bet ar esame lygus. Šiandien mūsų renginyje trys diskusijos po 45 minutės tikrai labai labai aktualiomis temomis ir trimis kontroversiškai, ganėtinai kontroversiškais klausimais. Tai pirmoji diskusija jaunas vadinasi nepatyręs, štai toks klausimas. Kalbėsime apie tai, ar jaunas žmogus gali būti lyginamas su nepatyrusiu žmogumi, ar jisai gali būti profesionalas ir su kokiais jisai sunkumais susiduria dabartinėme Lietuvos kontekste, darbo kontekste. Kalbėsime apie tai, ar gali jaunas žmogus balsuoti ir ar turėtų galėti balsuoti. Kalbėsime apie tai, ar sunku jam sukurti verslą. Antrasis klausimas LGBT plus klausimas, tai yra taip pat kontroversiškai skambantis princo ir princo Lietuvoje niekada nėra ir nebus klaustukas. Kalbėsime apie tai, kalbėsime būtent šiomis temomis ir tikrai aktuali tema, nes kai tik paleidome mūsų renginio informaciją, iš karto susilaukime daug komentarų apie šį klausimą ir daug skirtingų nuomonių. Ir trečiasis klausimas, tai yra diskusija apie užsieniečių integraciją Lietuvoje. Lietuva nemyli užsieniečių klausimas. Tai kalbėsime būtent šiomis temomis ir ar Lietuvoje sunku integruotis užsieniečiams. Mūsų diskusijoje dalyvaus politikai ir taip pat garsus Lietuvos žmonės. Ir jūs taip pat galėsite uždavinėti klausimus per Slido programėlę slido.com/kodas laisvi. Jūs galite dabar ten prisijungti ir iš karto rašyti savo klausimus. Paminėsiu, kad renginį organizuoja Klaipėda Europos jaunimo sostinė 2021, skatindama palaikyti politikų ir jaunimo dialogą jaunimui rūpimais klausimais. Mes nekantriai laukime 2021 metų, kurie bus ypatingi ne tik Klaipėdos jaunimui, bet ir visam Lietuvos jaunimui ir taip pat Europos jaunimui. Jaunimo organizacijos ir miesto savivaldybė parengė projektą pavadinimu Choose Klaipėda ir laimėjo Europos jaunimo sostinės konkursą, suteikiantį teisę Klaipėdai vadintis 2021 Europos jaunimo sostinė. Šis titulas Klaipėdai ir taip pat Lietuvai tai yra galimybė vystyti naujas jaunimo iniciatyvas ir tai yra taip pat galimybė vystyti socialinius projektus ir įvairias kitas iniciatyvas ir tai yra erdvė transformuotis, įtraukti jaunimą į kultūrinius projektus. Mes taip pat visi žmonės stebintys renginį galėsime dalyvauti jame aktyviai, kaip ir sakiau, rašydami klausimus per Slido. Dar kartelį duosime jums nuorodas ir man labai labai džiugu pristatyti, niekur nelaukiant, pristatyti mūsų pirmosios diskusijos moderatorių Paulių Sarapiną, kuris pakeis mane už geros minutės ir taip pat galėsite matyti diskusiją, kurios pavadinimas yra jaunas ir nepatyręs klaustukas. Diskusijos moderatorius, kaip minėjau, Paulius Sarapinas, tai yra Lietuvos jaunimo organizacijų tarybos programų koordinatorius. Taip pat diskusijoje dalyvaus Ieva Kačinskaitė Urbonienė, tai yra darbo partijos atstovė, Audrius Bagdonas, Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžio atstovas, taip pat aktorė pradedanti scenarijų autorė, kino komisijų narė, kovotoja lygybės ir LGBT plus klausimais Aistė Diržiūtė ir taip pat mano artimas draugas Rokas Galvonas, vienas jauniausių Lietuvos virėjų, šefas, verslininkas, turintis savo restoranus, tikrai įdomus žmogus ir kalbėsime apie jaunimui aktualius klausimus susijusius su darbo užmokesčio diferencijavimu pagal amžių, kokybiškas ir apmokymas praktikos vietas ir balsavimą nuo 16 metų ir taip pat panašiais klausimais. Dabar kviečiame susipažinti su vaizdo įrašu, kuriame išgirsti jaunimo nuomonę šiais klausimais bei užduotus klausimus diskusijos dalyviams. O po vaizdo įrašo iškart kelsimės į diskusiją. Neseniai darbdavių atstovai siūlė darbo užmokesčio diferencijavimą pagal amžių.
Ką manote apie mažesnio atlyginimo mokėjimą, vien dėl to, jog esi jaunas ir nepatyręs? Aš manau, kad priimdami tokį sprendimą mes iš dalies diskriminuotumėme jaunus žmonės. Dėl to, kad atlyginimą, kurie uždirba dabar, dirbdami tam tikrą valandų kiekį, ateityje, jeigu būtų priimtas sprendimas, jie turėtų dirbti ilgesnį valandų kiekį, kad uždirbtų tą pačią sumą. Visiems pinigų reikia, visi nori būti nepriklausomi, tad manau, kad tai yra tikrai nesąžininga studentų ir moksleivių atžvilgiu. Įtariu, kad iš tikrųjų daugelis 11 iki 18 nenori sėdėti savo tėvams ant kaklų. Ir manau, toks atlyginimo diferencijavimas, kuris yra siūlomas, būtų tiesiog žalingas ir tikrai demotyvuotų daugelį mokinių bei studentų dirbti ir užsiimti praktiką. Manau, kad tai yra labai nesąžiningai jaunimo atžvilgiu, kad dažnas jaunas žmogus yra labiau motyvuotas dirbti, turi daugiau energijos, turi daugiau savo galvoje įvairių idėjų ir geba greitai prisitaikyti prie esamų sąlygų bei pasivyti visus ten dirbančius darbuotojus. Taip, tai šiuo klausimu buvo pakankamai garsiai diskutuojama visuomenė. Lietuvos jaunimo organizacijų taryba kreipėsi į klausimų iniciatorius. Ir na, mes išvelgėme diskriminacinio pobūdžio apraiškų čia. Na, kodėl būtent jaunimo amžiaus grupiai turi būti diferencijuojama minimali mėnesinė alga, kai kitos amžiaus grupės yra nepaliestos, nes valstybės nustatytas dydis yra visiems vienodas. Taip pat atsižvelgime ir į regionus. Jaunas žmogus baigęs 12 klasių, išvyksta į didįjį miestą studijuoti ir nori save finansiškai išlaikyti, ir būtent studentai dirba nekvalifikuotą darbą. Taip pat reikia atsižvelgti ir į esamą jaunimo nedarbą šiuo metu Lietuvoje. Jis yra pakankamai aukšto lygio. Ir būtent šis sprendimas, tokio klausimo svarstymas, būtų demotivacija jaunam žmogui integruotis į darbo rinką. Tad džiaugiamės, jog Lietuvos Respublikos ir šalio taryba nesvarstė šio klausimo ir atsižvelgė jaunimo poziciją bei argumentus. Europos parlamentas daug kalba apie kokybiškas ir apmokamas praktikos vietas. Kaip manote, ar Lietuvoje turėtume siekti to paties? Aš manau tikrai taip. Nors tai yra iš tikrųjų ir minimali ganėtinai priežastis, tačiau tai tikrai bus stiprus aspektas ties tuo, kad skatins tiek moksleivius, tiek studentus siekti kuo aukštesnių akademinių pasiekimų. Taip, manau, kad praktika turėtų būti apmokama dėl to, kad tai taip pat yra tam tikra darbo procedūra, tam tikras procesas, kuomet jaunas žmogus praktikos metu parodo savo sugebėjimus ir tiesioginė to žodžio prasme dirba. Manau, kad apmokama praktika yra puikus būdas pasitraukti naujų motyvuotų studentų. Šiandien turėtų būti skiriama tik tiems, kurie jos nusipelnė, yra gabus ir ypatingi, ir bei jos apmokamumas turėtų priklausyti nuo to, koks darbas joje atliekamas. O dabar jūsų klausimai politikams. Gerbiamieji, kaip siūlytumėte šios COVID-19 pandemijos akistatoje gerinti jaunimo psichinę sveikatą? Kokiais darbais ir sprendimais savo kadencijoje žadate pakeisti stereotipą, kad jaunas žmogus vien dėl savo amžiaus nėra lygus vyresniajam? Gerbiamieji, kaip manote, ar savanorystės metu įgytos kompetencijos gali būti lygios darbo metu įgytoms kompetencijoms? Taip, ne ir kodėl? Ar mažesnių miestelių jaunimas gali gauti tiek pat dėmesio iš valstybės, kaip ir didžiųjų miestų jaunimas? Į ką jie turėtų kreiptis? Gerbiamieji, ką manote apie galimybę kandidatuoti į Lietuvos Respublikos Seimą nuo 21 metų? Jeigu būtų priimtas įstatymas balsavimu nuo 16 metų, ar mokyklos būtų pasiruošusios švietimui politikos tematiką? Tai sveiki visi, esu Paulius, kaip mane Dovydas ir pristatė, ir man yra labai smagu ir nuostabu moderuoti šią diskusiją būtent apie jauną žmogų ir bandyti ieškoti atsakymų, ar jaunas žmogus yra tiesiog jaunas, ar jis yra nepatyręs, ar jis turi kažkokių dar kompetencijų ir panašiai, ieškoti klausimų jauno žmogaus klausimus tos pačius ir ieškoti atsakymų į tos klausimus. Tai man labai malonu susipažinti ir pristatyti jums visiems mūsų diskusijos dalyvius. Tai vėlgi dar kartą pakartosiu, tai yra Ieva Kačinskaitė Urbonienė ir Andrius Bagdonas, tai yra Lietuvos Respublikos Seimo nariai, tai sveiki. Sveiki. Toliau turime Aistę Diržiūtę, yra aktorė. Labas, Aistė. Sveiki. Ir Rok Galvona, tai vienas jauniausias Lietuvoje virėjas, pirmąją savo virtuvę įkūręs būdamas net 15 metų. Labas. Labas. Tai va, tai nieko nelaukdamas pradėsiu diskusiją, dar visiems primenu, kad mes turime slaido klausimus ir galite visą laiką užklausti kažkokių rūpimų dalykų. Pabandysime ištransliuoti juos šitoje diskusijoje ir užduoti šių žmonių, bei pabandyti atrasti atsakymus. Tai
Kaip mes matėme video, jauni žmonės iš tikrųjų yra susirūpinę dėl savo ateities, dėl tam tikrų tų pačių būtinių profesinių karjeros dalykų studijų ir savo galimybių, tai tų klausimų jaunam žmogui iš tikrųjų kyla labai nemažai. Ir vienas pirmiausių ir tikriausiai dabar toks šviežiausias ir naujausias klausimas, tai yra apie darbą ir jauno žmogaus uždarbį, karjerą ir visus kitus dalykus. Tai klausimas skamba taip, neseniai darbdavių atstovai siūlė darbo užmokesčio diferencijavimą pagal amžių. Ką manote apie mažesnio atlyginimo mokėjimą vien dėl to, jog esi jaunas ir nepatyręs? Tai galbūt pradėkime, Jeva, nuo tavęs, ką tu manai, ar turėtum atsakymą į šitą klausimą? Aš gal grubiai pajokausiu. Pirmiausia, aišku, laba diena visiems. Smagu, kad pakvietėt. Labai dėkoju šitą galimybę sudalyvauti tokioj ypač reikalingoj diskusijoj laisvybė ar lygus, nes visą gyvenimą, kiek gyvenu aktyvioj visuomeniniai, socialiniai erdvėj, veikloj, tas klausimas gal ne taip tiesiogiai, bet nuolatos alsuoja man į nugarą, nes kaip jaunas žmogus, kaip moteris, nuolatos patiriu vis kokių tai situacijų, kuriuose kas nors verčia mane pasijusti šiek tiek menkesnę. Tai kalbant ir grįžtant prie temos, tai iš tikrųjų būtų galbūt grubus juokas, bet jeigu ir pagal amžių mes pradedam diskriminuoti žmonės, tai gal dar po to pagal lytį ir pagal dar ką nors. Todėl aš kategoriškai nesutinku su tokiu pasiūlymu ir neigiamai įvertinu, dėl to, kad pirmiausia, mes turime žiūrėti žmogaus kompetencijas, jo norą ir motivaciją veikti, mokytis ir tai visiškai nepriklauso nuo amžiaus. Mano asmeninė patirtis rodo, kad savo kelią pradėjau jaunimo organizacijose, jaunimo veikloje ir niekada nesijaučiau kažkuo, prastesnė už vyresnius kolegas atvirkščiai. Labai dažnai jaunose žmonėse matau didesnį ryštą, didesnį susidomėjimą, imlumą, smalsumą, norą mokytis. Ir dėl to aš manau, kad visos šios savybės taip pat turi būti atitinkamai vertinamos. Tai pirmiausia, žinios, kompetencijai, gebėjimai, įgūdžiai ir motivacija. Tai yra tie dalykai, kurie, kaip sakant, irgi sudaro didelę dalį apie kažkokių tai darbų ar veiksmų darymą. Todėl visiškai nesutinku su pasiūlymu ir tikiuosi, kad mes neprieisime prie tų pasiūlymų svarstymų parlamente. Ačiū, Jeva. Andriau, kaip galvoji tu? Na, tiesą sakant, stebina mane tokie pasiūlymai apskritai, kad yra formuluojami, na, iš esmės mes turime darbo kodeksą, kuris numato, kad kiekvienas žmogus pagal savo darbą, pagal savo indėlį į tą darbą ir savo gebėjimus turi gauti vienodą atlyginimą. Tad šito aš iš ties nesuprantu net paties siūlymo, o pats labai džiaugiuosi, kad nuo jaunų dienų pradėjau verslauti, vėliau daug jaunų žmonių įdarbinau ir kažkaip taip jau susiklostė likimas, kad tie jauni žmonės visą gyvenimą yra šalia manęs. Pradžioje dirbdavo pas mane, tai aš iš ties labai džiaugiuosi ir kartais jie ir neturėdami tam tikrų kompetencijų, jas daug greičiau gyja dėl to, kad entuziazmas ir noras dirbti yra gerokai didesnis. Tai iš tiesų aš matau čia darbo kodekso net pažeidimus, jeigu toks apskritai siūlymas Seimą pasiektų, bet aš manau, kad to nebus ir jauni žmonės tikrai turės galimybes vienodas, nepaisant lyties, rasės ar kitų išskirtinių dalykų gauti vienodą darbą užmokestį pagal jų atliekamą darbą. Ir gal dar čia viena, kadangi jau palietė Andrius darbo kodeksą, tai gal irgi reikėtų pažymėti, kad tam pačiam darbo kodekse yra minima, jog minimalus darbo užmokestis apskritai gali būti mokamas nekvalifikuotams darbuotojams arba mažai labai kvalifikuotams. Na tai čia iš karto ir prezimuojama, kad jaunas žmogus, tai jis negali turėti kvalifikacijos arba net yra nepelnytai iš anksto nuvertinamas. Tai tikrai aš matau ir prieštaramą teisės aktams, dėl to lygiai taip pat viliuosi, kad mes neturėsime laiko gaišti tokiems pasiūlymams. Okay. Tai kaip ir minėjau diskusijos pradžioje, visi šitie klausimai yra užduodami jaunų žmonių ir man atrodo būtų gana
kvaila pamiršti, kad mes visi kažkada buvome jauni žmonės, tiek ir Jeva, Andriau, jūs taip pat buvote jauni žmonės ir galbūt išgyvenote tuos pačius rūpešius ar problemas ir keletą klausimus, bet mes diskusijai dar turime du jaunus žmonės ir aš labai norėčiau paklausti dabar Aistės, ar esi susidūrus su tokia situacija, kai, nu, tarkim, nežinau, ieškantis darbo, patyrė diskriminaciją arba, nežinau, tiesiog susidūrėjai su tokiamis problemomis, kad tavęs ar neįdarbino, ar siūlė mažesnį kažkokį atlyginimą dėl to, kad tu esi jaunas žmogus. Tai visų pirma, sveiki visi ir aš pasistengsiu būti labai konkreti, kadangi esu aktorė, bet teko dirbti ir kitokių darbų ir mano kaip aktorės, kaip buvimo aktorės žiūriu lygiai taip pat kaip į verslą, nes aš užsiemu savarankišką veiklą, dirbu pagal individualią veiklą ir tai yra mano verslas, sakykime taip. Ir taip, tas pirmas aptartas klausimas, žinoma, jis neturi jokios logikos teorijoje, bet praktikoje, kiek man neteko prieš šią diskusiją gauti pakankamai daug žinučių iš kitų jaunų žmonių, kurie dirba kariuomenėje, kurie dirba kitose srityse ir sako, taip, tai yra teorija, viskas atrodo labai gražiai ir skamba, kad taip, tai yra prieš darbo kodeksą, taip, tai yra prieš bet kokią normalų suvokimą, bet dėja taip nėra, ar bent jau tik taip pamažu link to einama. Ir pavyzdžiui, konkrečiai aš jau 10 metų, man yra 29, ir aš jau 10 metų esu jauna ir graži. Tai ir aš neturiu nieko, tai yra nieko tokio, viskas labai smagu, bet tai yra pirmas epitetas, kurį išgirstu, nesvarbu, kur aš beičiau, aš eičiau, pabandyčiau įsidarbinti, nežinau, į reklamos agentūrą, nebandyčiau, bet nudarsime į bet kur. Ir žinom, mano profesija yra atitinkama ir tu išgirsti atitinkamus pasisakymus ir taip toliau, bet aš tikrai žinau, kad pradžioje mano karjeros aš gaudavau mažiau ir man net nebuvo, kaip slapta informacija dėl to, kad aš esu nepatyrusi. Ir ta kita pusė, kuri jums duoda, žodžiu, kaip tik užmokestį, jie galvoja tik apie tą poziciją, kad jie rizikuoja, bet kita, jie negalvoja apie tą jauną žmogų, kuris rizikuoja skirdamas savo laiką, įsidarbindamas tam tikroje įmonė, nes galbūt tai nebus jam naudinga, kad jis ateina su savo idėjom, kurios galbūt nebus išpildytos. Ir taip toliau. Ir man atrodo, kad reiktų eiti į visai kitą kampą ir skatinti jaunus žmonės dar mokykloje būti politiškai aktyviems ir atsakingams ir žinoti savo teisės ir savo pareigas. Nes pagal darbo kodeksą, taip, tai yra neteisėta. Bet kiek komentarų ir kiek vertinimo tu gauni, tai yra kita situacija. Ačiū. Rokai, kaip tau? Ar kokias yra tavo patirtis su šiuo klausimu susijusios būtent dėl diskriminacijos darbo rinkoje arba ieškantis darbo, arba, nežinau, tu pats turi savo verslą restoranų, esi labai pradėjai nuo tokių jaunų dienų, kaip į tave žmonės žiūrėjo, gal niekas nenorėjo eiti į tą restoraną, nes tu esi jaunas šefas ir tu čia dar nemoki kažko. Tai sveiki dar kartelį visi. Na, iš tikrųjų, man darbo ieškotis niekada neteko, tai niekada nedirbau jokio samdomo darbo, tai negaliu atsakyti šitą klausimą, kaip su tas diskriminacija yra, bet kadangi aš pats priminėjau darbuotojus, tai iš tikrųjų, gal teoriškai, tai sakykime, yra, na, vadovėliuose labai gražu, kad gražiai yra, sakykime, toks aprašymas, bet iš tikrųjų tai, darbo rinkoje, bet kokio atveju, jauni žmonės gal truputėlį ir yra diskriminuojami ir, na, iš tikrųjų, tai yra, manau, bent jau gamyboje, sakykime, pas mus, arba, kad ir, manau, elementariai kažkokio reklamos vadyboj tie, kurie turi, sakykime, truputėlį didesnę patirtį, normalu, kad jie gauna, aš man, jeigu galiu tai sakyti, kad normalu. Nes iš tikrųjų, bent jau mūsų srityje, tai restoranų ir viešbučių aptarnavime, bet kokiu atveju žmogus su patirtimi vienareikšmiškai gauna truputėlį didesnį atlyginimą. Na, kad ir elementariai virtuvės, sakykime, šefas ar žmogus, kuris vadovauja komandai, ar elementariai, kad ir paprastas virėjas, kuris turi daugiau patirties, tai jis gauna. Jeigu kalbant būtent tema susijusia su jaunimu, tai iš tikrųjų pas mane ateina labai skirtingo to jaunimo ir dabar yra labai gal sunku pasakyti tokią vieną kryptį, kad na visiems, jeigu žmogus yra motivuotas, na tai būtinai jam turi mokėti didesnį atlyginimą.
iš tikrųjų žmogaus motivacija labai greitai pasimato, ar jisai nori, ar jis yra užsidegęs, ar jis tikrai nori dirbti. Ir tikrai labai gerai, man atrodo, Andrius paminėjo, kad tikrai jauni žmonės yra imlesni ir greičiau tiesiog priima visą informaciją, greičiau ją, sakykime, apdoroja ir greičiau įsisavina. Bet jeigu žmogus to nori, jeigu žmogus nenori, tai kartais vyresnį žmogų yra lengviau apmokinti ir viską jam parodyti. Tai iš tikrųjų, aš dabar labai pastebiu, kad labai skirtingas tas jaunimas yra, nes vieni ateina tik į darbą tik prastumti laiko, tik prabūti jame, o kiti ateina, na, tikrai uoliai dirbti. Ir aišku, manau, kad visada einant į darbą jaunam žmogui pirmoji eilė reikia parodyti, ką tu sugebi, kad tu tikrai nori, kad tu tikrai gali. Ir manau, kad nei viena įmonė, nei vienas vadovas nepastebės tai, kad tu nori ir tai, kad tu gali tobulėti. Tai tikrai pastebės ir tas darbo užmokestis bus motivuojantis. Mhm. Aš, jeigu galima, įsiterpsiu, nes prisiminiau vieną dalyką. Iš tikrųjų, kadangi turiu labai didelį draugų ratą ir labai skirtingose sferose dirbančių ir visiškai neseniai iš vienos artimos draugės girdėjau paskui, kaip jinai aplikavo darbui Apple kompanijoje Vokietijoje. Ir iki paskutinio turo, ta prasme, iki paskutinio momento, na, galbūt gal ir buvo priimta į darbą, bet einant per visus darbo aplikaciją, užduotys, tada dar kitos užduotys, žodžiu, keturi ar keli etapai, visam tam laike nebuvo rodomas nei jos vardas, nei pavardė, nei kilmė, nei amžius, nei lytis, niekas. Buvo vertinamos tik užduotys. Ir tik paskutiniame etape, kai galų gale jau tiesiog vyko susitikimai, jie pagaliau susipažino su žmonėmis, kurie darė tas užduotis. Ir man atrodo, toks variantas yra labai, labai, labai tinkamas ir daug ką parodantis ir suteikiantis visiems lygias galimybės ir šansus. Mhm. Jeva, mačiau, dar tu norėjai pasakyti kažką? Labai geras pavyzdys, kažką į tą temą irgi norėjau pasakyti, bet gal tada sureaguosiu labiau tai, ką Rokas sakė, šiek tiek išsigąsdamas pats savęs, kai pasakė, kad na, jeigu vyresnis žmogus ir gauna didesnį darbo užmokestį, tai kaip ir normalu. Tai kai mes kalbam apie amžių, tai tikrai nenormalu, bet neretai ir normalu, kad vyresni žmonės sukaupia daugiau patirties, įgyja aukštesnės kompetencijas ar gebėjimus, gali pretenduoti į aukštesnės kvalifikacijos kažkokį darbą ir gauti didesnį darbo užmokestį. Tai tik tai svarbiausia, kad mes ne prie amžiaus pririštumėm tą gebėjimų vertinimą, o būtent prie, na, tų kompetencijų, kokias žmogus turi. Tai nereikia bijoti tų išsireiškimų, tik tai visada reikia gražinti save prie ir nesvarbu, kurioje tu pozicijoje esi. Ar tu esi norintis įsidarbinti, ar tu esi darbdavys, ar tu esi politikas, kad, na, atsiriboti nuo visų asmeninių savybių, o žiūrėti į žmogų ir jo kompetencijas. O kalbant apie asmeninę patirtį, tai aš galiu pasakyti visiškai pritardama Aistei, kad aš iki šiol esu mergaitė, nors šiemet man suėjo 30 metų. Ir tas epitetas mane lydi maždaug taip nuo 19-20, kada pirmą kartą tapau Vilniaus miesto savivaldybės tarybos nare. Ir, na, vis tiek jau įgyjau rinkėjų pasitikėjimą. Mane delegavo į tas pareigas, bet tiek valstybės tarnautojai, tiek politikai kiti leido sau vadinti mane mergaitę ir dar prieš 10 metų tai buvo taip natūraliai priemama ir taip toleruojama, kad tiesą sakant, tikrai nekartą norėjau grįžus namo išsirėkti gerai į pagalbį ir, na, tam ir susitikime vienam ar kitam išrėkti, kad klausykit, kolegos, aš čia esu neveltų ir aš turiu žinių ir turiu gebėjimų daryti tai, kam esu deleguota. Bet taip, džiaugiuosi, kad jau šiek tiek tie pokyčiai yra atėję ir šiuo metu netaip stipriai patiriama ta diskriminacija dėl amžiaus. Bet aišku, problemų dar labai daug. Okay. Aš, Rokai, mačiau, kad kėlį ranką, tai gal, kadangi noriu judėti prie kito klausimo, nes laikas irgi po truputėlį senka, tai o klausimų gana daug turime, tai norėčiau tiesiog, Rokai, gale dar turėsime laiko irgi tiesiog pasisakyti savo mintis, kurios dar liko. Norėčiau prie kito klausimo prieiti, tai yra apmokamos, neapmokamos praktikos. Tai irgi vienas iš populiariausių klausimų šiuo metu. Aš irgi šiuo metu esu studentas ir mums o dabar ketvirtame kurse reikėjo ieškotis praktikos vietos ir neretai su tais pačiais kurso draugais aptardavom tą situaciją, kad tų galimybių iš tikrųjų yra ir
gauti praktiką, bet ir galima netgi išvykti į užsienį, tarkim, bet jos neretai yra nemokamos. Tai reiškia, kad pats turi susimokėti ir nėra jokio užmokesčio atlygio už tai. Tai tu gauni kažkokią patirtį, bet už tą patirtį pats dar turi susimokėti. Ką jūs manote į tokį dalyką? Nes iš tikrųjų praktikos tos pačios ar ten kažkokie įvairūs va tokios patirtys, jos prideda šiek tiek mums daugiau patirties, galimybių ateityje susirasti galbūt geresnį darbą, įgauti daugiau kompetencijų. Tai mano klausimas yra, Andriau, kaip tu manai, ar tokios praktikos turėtų būti ir toliau turėtų likti neapmokamos, ar visgi ateityje, bent jau tarkim kokiose nors valstybinėse institucijose praktikos turėtų būti apmokamos visos be išimties? Aš manau, kad be jokios abejonės kiekvieno žmogaus darbas turi būti apmokamas. Mes galėtumėm kalbėti tik tai apie procentus. Jeigu 50% mes apmokėtumėm žmogui darbą užmokestį gautų jisai įgydamas praktikas, na ar 50% galėtumėm dėti ant to, kad jis įgyja kompetencijas. Tai ne tokį modelį, bet iš tiesų galbūt panašų labai aš taikiau visuomet, kuomet dar užsimdavau verslu ir jauni žmonės ateidavo atlikti praktikos. Na, man morališkai neleisdavo sąžinę nemokėti žmogui už jo atliktą sunkų darbą. Tai aš manau, kad be jokios abejonės mes turime skatinti verslą nacionaliniu mastu, gal ir Europos mastu, kad nedarbas jaunimo tikrai neauktų ir jauni žmonės atlikdami praktiką taip pat gautų ir darbo užmokesčio bent jau dalį. Dėl tos dalies galima būtų diskutuoti. Tai tokia būtų pozicija. Ačiū, Ieva, kaip tu manai? Aš dar menu tuos laikus, kai praktika ne tik, kad nebuvo apmokama, bet ir net neturėjo jokio draudimo. Dabar tai yra sveikato, socialinis draudimas praktikos laiku, bet dar vat, prieš 10 metų to nebuvo, tai buvo tik prasidėjusios diskusijos ir mes, kaip nevyriausybinis sektorius, labai aktyviai tame dalyvavome. Tai tie pirmieji žingsneliai žengti, bet reikia judėti toliau. Ir visiškai pritariu, ką ir Andrius sako, kad na, reikia galvoti apie būdus ir modelius, kaip galėtumėm paskatinti, kaip galėtumėm keisti požiūrį į praktikas ir į jų teikiamą naudą ne tik tai studentui, tas, kuris nori įgyti praktikos, bet ir darbdavį. Tai tikrai matyčiau ir tų gerųjų pavyzdžių. Tas pats Europos parlamentas taiko stažuotės ir sudaro galimybės praktikantui gauti dalį darbo užmokesčio. Tai štai vienas parlamentas jau moko kitą parlamentą, tai va, du parlamentarai jau pritarė tai idėjai, manau, kad mes teisingą linkmę judėsime. Mano pačios pavyzdys, man iš tikrųjų visada taip sutapo, aš studijavau politikos mokslus, kad galėjau jau va, pradėti praktikuotis atlygintinai politiniai srity ir aš galvoju, kad irgi va, tokie asmeniniai pavyzdžiai rodo, kad prisideda tą mokamą praktiką ir prie motivacijos, ir prie sėkmybių, ir prie to tų kompetencijų ugdymo. Todėl sakyčiau, kad ir pritardama Andriui, kad mes tikrai turim ieškoti būdų ir modelių, kaip na, ne visiškai tokioje turtingoje šalyje, bet ieškoti tiesiog, kaip galėtumėm padaryti. Aiste, gal tu turi ką nors pridurti ties šito klausimu iš tos tarptautinės patirties, galbūt kažkokios arba, nežinau, galimybių paieškos, gal to pačiai teko susidurti su kažkokiu praktikų ieškojimu ir panašiai? Kiek aš žinau, Vokietijoje, tarkim, bet kokia praktika yra apmokama. Ir kiek žinau, iš draugų patirties nebūtent, ne, tai nėra pilnas atlyginimas, tai yra kažkokia dalis. Kodėl tai yra naudinga, mano nuomonė? Todėl, kad reikėtų labiau orientuoti tiek studentą, tiek įmonę, kuri priima praktikantą, kad tai bus jų būsimas kolega. Kad tai nebus tik praktika, kad būtų investicija iš abiejų pusių ir jinai būtų pagrįsta kažkokiu susitarimu. Bet man atrodo, kad vienareikšmiškai tai turėtų būti, bent kažkokiu procentu. Ir iš tikrųjų, vat, stebint ir aplinkinių, tarkim, jaunų žmonių patirtis, ieškant praktikos, bent jau iš mano pusės, aš tai pastebėjau, kad dauguma verslų tiek Lietuvoje, tiek pasaulyje, jie taiko tokias apmokamas praktikas ir jų vis daugėja kiekvienais metais. Bet kad būtų valstybinėse institucijose apmokamos praktikos, tai pavyzdžiui, Lietuvoje tai nėra niekur nei reglamentuota, nei įstatymiškai pagrįsta, kad tokia praktika turėtų būti apmokama. Tai galbūt galima tikėtis, jau čia galbūt Seimo nariams irgi klausiu,
ypatingai žmonės, kurie, jauni žmonės, kurie nori atlikti praktikas valstybinėme sektoriuje ir turėti tos motivacijos, galbūt galima tikėtis ateityje tiesiog, kad valstybinėse institucijose praktikos būtų apmokamos ir kaip jūs manote, ar tai yra įmanoma, Jeva? Aš manau, kad tai yra įmanoma, tuolab, kad yra tų ir tuščių etatų, jeigu pasižiūrėsi statistiko, tai reiškia, kad ir neretai valstybinės institucijos skundžiasi tuo, kad na, trūksta darbuotojų, darbo užmokestis yra mažas ir niekas neteina į tas pozicijas, bet mes patys uždarom kelią. Pavyzdžiui, aš tiesiog čia susidūriu ir man yra kilusi mintis, ypač po jūsų kvietimo į šią diskusiją ir pamačius tą klausimą, kuris galimai bus diskusijoje, kad Seimo nario padėjėjais gali dirbti tik įgyję universitetinį arba neuniversitetinį bakalaurą. O atlyginimas, nu, jeigu kas nors įsivaizduoja, kad Seimas yra labai gerai apmokamų darbo vietų vieta, tai sviruoja nuo 700 iki 830. Tai žmogų kompetentingą su patirtimi Vilniuje už tokį atlyginimą yra sudėtinga pritraukti, bet galima būtų pritraukti galbūt labai motivuotų ir norinčių na, toj srity tobulėti, teisės aktų leidybų įrengime, žmonių. Tačiau tokių galimybių iš vis nėra ir negalima priimti žmogaus, galima tik į tą neatlygintiną praktiką. Tai vienas iš tokių pasiūlymų iš tikrųjų galėtų būti, kad na, galbūt dar šiek tiek mažesnių atlyginimų, bet vat, sukurti tas apmokamas praktikos vietas, kad Seimo nariam galėtų vat, padėti žmonės, kurie iš tiesų yra motivuoti ir nori prisidėti prie gerovės kūrimo teisės aktų leidybos. Tai čia toks galėtų būti mažas gražus žingsnis ir parodyti kitoms institucijoms, kad tai yra įmanoma. Rokai, gal tu kaip jaunas žmogaus ir iš savo aplinkos ir nežinau, galbūt iš asmeninių patirčių, gal turi ką nors pasiūlyti ties šią temą, tu, kai tu esi jaunas žmogus sukūręs verslą nuo jauno amžiaus iš esmės, tai galbūt pats esi taikęs ką nors panašaus arba šiaip iš aplinkinių draugų pažįstamų esi girdėjęs. Manau, kad iš tikrųjų jauną žmogų motyvuoti tai yra būtina, nes aš pats nuo pat vaikystės visada savo tėvų ir šeimos būdavo motyvuojamas ir ta prasme, aišku, tikrai ne pinigais, bet kokiu, sakykime, elementariais dalykais, kad tiesiog laisvę galėdamas kurti. Na ir iš tos kūrybos vaikas išaugo. Taip pat kaip ir jaunas žmogus ateina į darbo vietą. Ir tikrai manau, kad visiems žmonėms, jeigu, sakykime, reikia nuomotis kažkokį būstą, butą ar ten, nežinau, tiesiog yra sudėtinga ir tas nors ir kažkoks procentas atlyginimo, bet manau, kad jaunam žmogui tai yra labai svarbu. Ir jeigu jisai tikrai bus geras žmogutis, kuris norės mokintis, tai bus puiku pasilikti tokį žmogų ateityje. Tai aš manau, kad tai yra būtina motyvuoti. Ačiū. Ir judėkime galbūt prie kito klausimo, tai iš tokių bendrų galbūt klausimų, taip pat dar jau turime žiūrovų klausimų, tai vėliau pabandysiu sujungti dar pabaigoje kelis panašius. Ir vienas iš tokių populiariausių galbūt jauno žmogaus klausimų šiuo metu, ir taip imant, nežinau, nacionalinį lygmenį, visą lygmenį, tai yra būtent regionuose gyvenantis jaunas žmogus. Ir aš pasidomėjau jūsų visų biografiją, jūs visi esate gimę ne Vilniuje, Kaune, ten Klaipėdoje, bet tose mažesnėse vietovėse. Tai pavyzdžiui, Jeva esi iš Kėdainių, Rokai iš Ukmergės, ir ne, Andriu iš Neringos, ir Aistė iš Vilkaviškio, ar ne? Taip, tai visos šitos vietos, jos yra šiek tiek, jos yra mažesnės vietos tiek savo, galbūt, nežinau, galimybėmis jaunam žmogui tiek darbo prasme, tiek kažkokių veiklų prasme ir panašiai. Ir Europos Sąjunga ta pati, jinai daro labai daug apklausų statistinių tyrimų kiekvienais metais ir būtent va, 19 metais pastebėta, jog jauni žmonės, taip pat ir Lietuvoje, ir regionuose gyvenantis, jiems trūksta infrastruktūros, laisvalaikio praleidimo kažkokių formų papildomų, tiesiog galimybių įsidarbinti ar naujų veiklų ir susisiekimo, nežinau, su tais pačiais didesniais miestais ar netgi interneto. Tai kaip jūs galvojate, kaip mes, kaip, pavyzdžiui, tie pat, kaip politikai, galėtų veikdami kartu su jaunais žmonėmis išgirsti jų nuomonę ir atsižvelgti į tai, ko jiems reikia regionuose. Tai galbūt, Jeva, nuo tavęs pradėkime, kokia yra tavo nuomonė šiuo klausimu. Taip, iš tiesų, kaip sakyt, galiu ir sutikti ir nesutikti su to
Nes viena vertus, taip, anksčiau tas atstumas buvo didesnis, nes nebuvo tiek daug platformų šitai betarpiškai bendrauti, daryti veiklas, kaip mes dabar darom, ar ne? Tai dar ankstėliau, tai iš viso buvo, na, ta socialinė atskirtis dar didesnė. Dabar jinai šiek tiek mažėja, bet iš tiesų dar labai daug trūksta, ką mes turėtumėm padaryti. Ir pirmiausia, nuo ko aš pradėčiau ir nuo ko tikiuosi, kad pavyks pradėti, tai yra nuo švietimo ir ugdymo. Labai svarbu, kad kiekvienas jaunas žmogus dar mokyklos suole gautų informaciją apie savo galimybes, apie apskritai egzistuojančias galimybes, apie verslumo ir verslo pagrindus, vadinkim taip, apie emocinę pagalbą ir daug kitų dalykų, ko iš tikrųjų dabar labai trūksta ir nuo ko mūsų visa švietimo sistema yra atsilikusi 21 amžiuje. Tai čia manau, kad yra toks pagrindas, nuo ko mums būtina startuoti. O visa kita tai yra, na, tikrai nemažai priklauso ir nuo jaunų žmonių ir nuo jų dialogo su vietos valdžia ir bandymo įnešti tos pokyčius. Nors aš esu pati iš Kėdainių ir tarsi, kaip pat ir jūs pristatėt iš regiono, bet galiu drąsiai sakyti, kad tai buvo ir turbūt yra vienas tokių miestų, kuriame jaunimo balsas bent jau anksčiau tai tikrai buvo girdimas ir mes galėdavom padaryti tikrai didelius pokyčius, rengti įvairiausius renginius, akcijas ir niekada mums nebūdavo atsukta nugara ir gal dėl to mano, pavyzdžiui, pačios tas kelias kaip politikės kelias labai taip, na, tvirtai ir prasidėjo Kėdainiuose, nes aš pamačiau, kad iniciatyva, verčiasi į kažkokį tai rezultatą ir aš galiu daryti pokytį ir jaunas žmogus gali daryti pokytį. Tai va čia turbūt svarbu yra suteikti žinių apie tai, kad tu gali ir po to imtis veiksmų tą daryti. O žinoma, kad jau man ir kitiems jauniems politikams, kurie yra parlamente, tai reikia sudaryti kuo daugiau sąlygų ir užsimti tuo švietimu ir kuo daugiau instrumentų nuleisti į rajonus, kad tais instrumentais jauni žmonės galėtų naudotis, kurdami savo verslus, savo darbo vietas, būtent ne kažkur, o regionuose ir taip pat keldami regionų prestižą, o ne tik tai keldamiesi didžiosius miestus. Andriau, ką tu galėtum pakomentuoti šiuo klausimu, ką Neringoje veikia jauni žmonės ir ką ten veikti ir kokias tenais galimybės? Na, iš tiesų truputėlį gal ne nuo to pradėsiu. Papildant Jevą, na, iš tiesų Kėdainiai, Neringa, labai nedidelės valdybės. Neringoje apskritai neužtektų, jeigu visi žmonės Neringoje balsuotų už vieną politiką, kad jis patektų į Seimą. Ir grįžtant prie galimybių, tai kiekvienam žmogui gyvenime yra suteikiamos vienokios ar kitokios galimybės ir tik nuo kiekvieno iš to žmogaus priklauso, ką jis gyvenime pasieks. Ir visiškai nesvarbu, ar jis būtų jaunas labai, ar būtų vyresnio amžiaus, tai tiesiog reikia pasinaudoti tomis galimybėmis. Na, aš pradėjau verslauti gal anksti, 14-16 metų, labai džiaugiuosi, man verslas sekėsi, vėliau daugiau kaip 10 metų visuomeninė veikla, darbas valdybės taryboje. Na, kaip ir minėjau, visuomet sukosi jaunimas šalia manęs ir aš kiekvieną jauną žmogų skatinau jungtis prie visų pirma moksleivių tarybos gimnazijoje, taip pat savivaldybės taryboje jaunimo organizacijų tarybos, įkūrėme jaunimo organizaciją ir tikrai kiekvienam jaunam žmogui mes sutarėme nemažai galimybių tobulėti, aukti ir pasiekti tikrai gerų rezultatų. Tai aš sakau, kad kiekvienam žmogui suteikiamos galimybės, o nuo kiekvieno iš mūsų priklausys, kaip mes jomis pasinaudosime. Mhm. Tai va, tiek Jeva, tiek aš šiandien esame Lietuvos Respublikos Seimo nariai, visiškai nesvarbu, kad mes esame iš visiškai mažų regionų. Mhm. Rokai, gal tu galėtum dar ką nors pakomentuoti apie Ukmergėje, kaip tenai sekėsi tau būti jaunu žmogumi apskritai? Na, aš iš tikrųjų net ne iš Ukmergės, o iš visiško kaimo esu. Tai, ta prasme, aš esu visiškai totalus kaimietis. Ir aš labai labai to džiaugiuosi ir niekada to neslėpiu ir didžiuojusi, nes iš tikrųjų galimybių kurti, manau, kad tikrai yra ir tiek, sakykime, Europos Sąjunga tikrai beprotiškai daug investuoja lėšų ir labai daug yra projektų skiriama, projektinių pinigų yra skiriama, sakykime, regionams.
Ir kurti verslus regionuose, manau, kad netgi yra daug lengviau nei kurti, sakykime, mieste, nes galima naudotis įvairiomis paramomis, kuo aš taip pat irgi kažkada naudojausi. Ir mano kelias tai tikrai buvo nuostabus, dėl to, kad manau, kad tuo metu, kai aš tik pradėjau, tas vaikas, nu, aišku, aš ir dabar dar vaikas, bet, žodžiu, kai tik pradėjau, būdamas visiškai vaikas, tai man buvo tokia sėkmės arkliukas, kur žmonės ten, sakykime, gal daugiau, greičiau vienas apie kitą sužino, sakykime, regionuose. Ir man tai buvo kažkas tokio ir aš dėl to labai ir įsisukiau į tuos didesnius vandenius. Tai man regione buvo labai gerai. Mhm. Aiste? Aš tik pridursiu, kad man turbūt labai pasisekė tam tuo tikrų dalykų, kad aš buvau mokykloje, kurioje buvo nuostabūs mokytojai. Ir čia viskas atsirėmė labai labai daug kitai į švietimą ir į mokytojų motivaciją. Nes būtent jie sugebėjo tam tikrus mano klasiokus, kurie iš tikrųjų buvo visiškai nemotyvuoti, kažkaip nukreipti, įkvėpti ir nukreipti judėti geresnę linkmę ir daryti dalykus. Aš pati prisimenu, būdama Vilkaviškė, aš pati prisimenu, kaip mano keletas mokytojų, jie gaudydavo projektus, kokius daro Europos Sąjunga ir mes aplikuodavom ir ten prasidėjo, mes būdamos 15 metų kelios draugės sukūrėm filmuką, kuris buvo rodytas, kuris laimėjo Europos Sąjungą ir taip toliau. Ir viskas dabar, kai žiūrėt, gal tu supranti, kaip tai buvo ypatinga ir va, bet tai buvo tiesiog normalus buvis. Ir man buvo labai liūdna, kai mes po 5, man atrodo, metų po mokyklos baigimo susitikom su mokytojais ir jie pasakė, kad tiesiog pasikeitė karta, ar jie neturi motyvacijos ir taip toliau, viskas orientuota, jie nori tiesiog būti telefonus, tai tokios tipiniai komentarai, ne? Ir tada kyla klausimas, kas nutiko ten, nes būtent galimybių yra daug. Mokytojus motyvuoti, žinoma, reikia dar daugiau ir motyvuoti juos irgi keliauti būtent į provincijas, į mažesnius. Pavyzdžiui, aš kaip žiūriu, aš išvelgiu tik pliusą būti iš provincijos. Kodėl? Todėl, kad aš nuo pirmų savo gyvenimo metų žinojau, kad jeigu aš noriu kažko pasiekti daugiau, aš turėsiu dirbti dvigubai daugiau, negu, nes aš neturiu tiesiog elementariai kino teatro šalia manęs. Aš neturiu teatro. Jeigu aš noriu važiuoti į teatrą, aš turiu prašyti tėčio, kad jis nuvežtų mus pažiūrėti spektaklių, nes aš to neturiu šalia. Ir tai vien to aš džiaugiuosi ir būtent kažkaip nukreipti tą motivaciją, kad nenužeminti tą provinciją, o kaip tik padaryti tai, kad tai yra tik pliusas. Mhm. Ir, okay. Ačiū ir dar vienas klausimas ir tada jau eisime prie tokių tam tikrų išvadų. Tai ir iš slaido programėlės mes gavome klausimą, ar pritartumėte į Lietuvos Respublikos Seimą kandidatuoti nuo 18 metų. Tai dar pakoreguosiu šiek tiek klausimą ir pridėsiu iš video gautą klausimą, kuris skamba taip, jau keletą metų Europos jaunimas kelia klausimą dėl balsavimo nuo 16 metų ir ar galima to tikėti šios kadencijos Seime. Tai apskritai, kalbant apie balsavimą, apie rinkimus, jaunimo aktyvumas nėra jau toks ir didelis Lietuvoje, nors kai kas galbūt ir džiaugiasi dėl tokio aktyvumo, kai kas vykdo įvairias iniciatyvas, kampanijas ir idėjas, kaip sužadinti tuos jaunus žmonės, kad jie eitų prie balsadėžių. O kaip jūs patys manote, tas rinkimų maratonas, kurį mes turėjome dabar pastaruosius 2 metus, gana daug, ar ne, rinkimų buvo, tai tiesiog jūsų pačios įžvalgos dėl tų tokių pasikeitimų, kaip pavyzdžiui, ar Seimo nariu galima būti, ar norėtumėt, kad Seimo nariu būtų žmonės nuo 18 metų, ar galbūt nuo 21, ir ar galima būtų balsuoti nuo 16, tarkim, savivaldoje, tai jūsų pačių nuomonės, ir vėliau Aistė, Rokai, galėsite jūs pakomentuoti iš to jauno žmogaus pusės, tiesiog, ar tokia galimybė yra reikalinga ir ar ne. Tai, Andriau, galbūt nuo tavęs bendrai tiesiog apie šitą iššūkį galbūt. Supratau. Na, iš tiesų, dar praėjusios kadencijos pabaigoje buvo įregistruotas Liberalų sąjūdžio iniciatyva ir Lietuvos liberalaus jaunimo įstatymo projektas, kad būtų galima balsuoti Seimo rinkimuose nuo 21 metų. Aš pasakyčiau dar daugiau, aš manau, kad mums reikėtų sulyginti, nes Europos parlamento rinkimuose galima rinkti 18 metų pilietį, savivaldos rinkimuose taip pat 18 metų, tai aš sakyčiau, mums reikėtų sulyginti galimybes, nes kiekvienas žmogus, kuris įgyja pilną metystę, turi teisę tuoktis, manau, turėtų gerti ir šampaną per savo vestuves, o nelaukti dar kelerių metų. Tai aš tikiuosi, kad šitas Seimas prims atitinkamus įstatymų projektus.
Na, o mano nuomonė, sakau, 18 metų būtų tas amžiaus cenzas, kuomet tu pribręsti pilnametystėje, esi pilnametis ir pats priėmi sprendimus už savo ateitį ir gali balsuoti ir rinkti save atstovaujančius žmonės ir pats galėtum kandidatuoti jau. Dėl 16 metų manau, kad nereikėtų mums skubėti, reikėtų labiau gal orientuotis į švietėjišką veiklą, kad sulaukus 18 metų vienas ar kitas jaunuolis jau turėtų vienokias ar kitokias pažiūras, o nebūtų įtakojama socialinių tinklų, šeimos ar kitų aplinkinių. Tai mano gal tokia pozicija būtų. Jeva? Čia toks dalykas, kad aš kaip jaunas žmogus partijoje irgi esu mažumoje. Kalbam apie rinkimų kartelės, tai turiu ir savo asmeninį požiūrį, ir partijos požiūrį, tai pabandysiu jos pakomentuoti. Pritariu Andriui, kad ta pasyvioji ir aktyvioji rinkimų teisės, jos turėtų būti mano asmeninių požiūrį suvienodintos, dėl to, kad iš tiesų tu, kai tampi pilnametis, tu įgyji visas suaugusiojo, beveik visas suaugusiojo teisės ir pareigas, tačiau Seimo rinkimuose tarsi negali dalyvauti ir mano supratimu tai yra neteisinga. Bet partijos požiūriu 21 metai yra ta riba, kada jau jaunas žmogus yra pasiruošęs. Nežinau, gal pavyks kažkada pakeisti šią rinkiminę nuostatą. O kalbant apie savivaldos rinkimus, tai tikrai matau didelę naudą, kai jauni žmonės dalyvauja rinkimuose, tada jie pritraukia ir kitus jaunus žmonės domėtis tuo. Taip pat jų balsas yra geriau girdimas, idėjos labiau gyvendinamos. Tai tik tai parodo, kad na, iš tiesų tos iniciatyvos mažinti rinkimų kartelę yra teisingos. Dėl 16 metų nesu tikra, reikėtų daugiau diskusijų, galbūt jeigu tikrai mūsų jauni žmonės aktyviau dalyvautų nevyriausybinių organizacijų veikloje, o ne keli procentai, kaip dabar yra, ne, jeigu daugiau įsitrauktų į veiklas, būtų labiau tam pasiruošę, tai kodėlgi ne, bet turbūt dabar tai ne šios dienos klausimas, bet dėl 18 metų bent jau man asmeniškai nekyla jokių minčių ar kritikos strėlių į tą pusę. Aš dar iš tikrųjų vat, irgi priminsiu galbūt iš tos istorijos, gal žino kai kas, galbūt ne, tai kai 19 metais buvo priimtas toks sprendimas, kad nuo 18 metų asmenys gali kandiduoti į savivaldybių tarybas ir į merus taip pat, tai būtent tais metais vyko savivaldybių tarybų rinkimai ir mes turėjome tais metais tik berods vieną žmogų Utenoje, tai yra jauniausia žmogų išrinkta. Jei šiai merginai, aš dabar tiksliai nepamenu vardo, bet jai buvo 18 metų ir jinai buvo vienintelis, žodžiu, jaunas žmogus, kuriam yra 18 metų ir jinai buvo išrinkta į savivaldybių tarybų rinkimus. Tai aišku, galbūt nėra ko daugiau tikėtis, nes sprendimas buvo priimtas tik tais gana trumpą laiką, dėl to galbūt na, daug kas ir nežinojo, kad tokia galimybė yra, bet tokia galimybė buvo ir jie iš esmės pasinaudojo vienas žmogus, na, nepasinaudojo, bet jinai buvo išrinkta. Tai galbūt irgi tai parodo, kad na, jeigu tu esi jaunas ir kandidatuoji, tarkim, nuo 18 ir tau yra 18 metų, tai tu tave žmonės nerinks galbūt dėl to, kad tu lygiai taip pat, kaip ir mes kalbėjome apie darbo rinką, kad jaunas, vadinasi, dar esi nepatyręs. Aiste, kaip tu manai? Aš manau, kad ar 16, ar 18, čia yra 2 metų skirtumas, ar 21, viskas atsiriame į vieną paprastą dalyką, tai yra politinė atsakomybė ir išsilavinimą. Prisipažinsiu, kad šie rinkimai buvo pirmieji po mokyklos baigimo, kur aš realiai perskaičiau visų partijų programas, diskutavau su draugais, nusprendžiau atsakingai išsirinkti, už ką aš balsuosiu, kodėl aš balsuosiu, už ką aš nebalsuosiu ir taip toliau. Nors laikiau save ilgą laiką pakankamai politiškai atsakinga, mokyklose dalyvaudavo istorijos olimpiadose, politologijos ir taip toliau. Ir aš suprantu, kad yra labai sunku, labai lengva pasakyti, jaunas žmogus nuo 16 jis privalo turėti bent bendrą suvokimą apie realiai politinės partijos, kurios yra Lietuvoje, kas jį galėtų atstovauti, kas jam yra svarbu, kas jam yra svarbu savivaldybėje, kas jam yra svarbu valstybėje. To nėra. Absoliuti dauguma žmonių nei to domisi, nei tai jam rūpi, bet kai yra ateina laikas balsuoti arba kai yra išrenkama valdžia, jie bus pirmieji, kurie sakys, ne, čia yra negerai. Ir mes neatsižvelgiam į tai, gal tai yra labai radikaliai nuskambėjęs, bet tai turi būti privaloma. Aš niekada nepamiršiu, kai mūsų kursą studijuojant aktorinį,
mūsų kurso vadovai mus išleisdavo tą valandą prabalsuoti iš ankstiniuose rinkimuose, nes mūsų absoliuti dauguma buvo iš visų Lietuvos kraštų ir mes susėsdavom į vieno ar kito kursioko automobilį ir mes važiuodavom prabalsuoti ir mūsų išleisdavo iš paskaitos, vaidybos paskaitos vien tam, kad mes prabalsuotume ir parodytume savo politinę poziciją. Mhm. Bet tai reikia remtis į tuos jaunus žmonės, kurie ten yra 16, 15, nesvarbu, 14 mokyklos ir paversti tą politiką įdomių dalykų ir jiems suvokiamų ir priversti suvokti, kad tų žmonių dėka jie prisima atsakomybę už mūsų sprendimus. Už mūsų, ne mūsų sprendimus, bet už mūsų ateitį, už mūsų gyvenimą. Mhm. Rokai, ir, taip, Rokai, gal tu trumpai dar turi kokią nors įžvalgą ir tada jau uždarysime šią diskusiją su palinkėjimais ir pasižadėjimais. Tai mano įžvalga, aš manau, labai yra trumpa, kad nuo 16 metų tai tikrai nereikia, kad balsuotų žmonės. Bet manau, kad reiktų uždėti cenzą, iki kokio amžiaus galima balsuoti, nes tikrai, žinau, susidūrė su tuo, kad, na, babytė, sėdi tarp 16, nu, man šitas gražus ir užbrauksiu. Tai iki kažkokio amžiaus, iki kada uždėti cenzą, tai tikrai reikia. Nu, ir gal nebūtų neblogai ir Seime būti iki kokio amžiaus irgi uždėti cenzą. Nu, žodžiu, apribojam visus. Gerai, ir pabaigai tada tiesiog labai įdomios temos ir tų klausimų iš tikrųjų yra labai daug, tai ne tik jauni žmonės kelia tos klausimus, bet ir nu, visa visuomenė juos kelia kiekvienam rūpimus klausimus, tai bet kadangi diskusija yra apie būtent jauną žmogų ir apie jo patyrimą, nepatyrimą ir kaip į jį žiūri kiti žmonės, kaip į juos žiūri patys jauni žmonės, tai Jeva, galbūt galėtum trumpai nuo savęs tiesiog pastebėjimą tokį pasakyti ir papasakoti, kaip būtent tu stengsies įgyvendinti arba prisidėti prie šių klausimų sprendimo, nebūtinai čia išgirstų, bet apskritai. Tai man atrodo, tai, kad esu Seime, tai rodo, kad na, aš nuosekliai darau tą darbą ir nuo ankstyvo dalyvavimo jaunimo organizacijų veikloje mes tikrai keldavom tuos nepatogius tuo metu ypač politikams klausimus ir dėl kartelės mažinimo, nes darbo partija buvo 2008 metais, man atrodo, pirmoji, kurie užregistravo tuos tokius drastiškesnius rinkimų kaip sakyti, dalyvavimo rinkimuose kartelės mažinimus ir tai sukėlė tikrai nemažai diskusijų. Negaliu sakyti, kad prie to neprisidėjau ir aš taip kaip dariau anksčiau, taip ir darysiu visada, kad jauni žmonės turėtų kuo daugiau galimybių kurti ir daryti dalykus. Ir aš gal leisiu savo palinkėti, kadangi jau čia, kaip suprantu, baigiamasis žodis, kad gyvenime vadovaujasi tokio taisyklė, kuris susideda iš vieno žodžio. Tikėjimas. Tai jeigu jūs tikite savimi, kiekvienas jaunas žmogus, kad galite ir norite padaryti kažkokį tai dalyką, tai tikėjimas yra tik ėjimas, tik eiti į priekį ir daryti dalykus. Tai aš su tuo tikėjimu ir darimu galvoju, kad mes kiekvienas galime pasiekti pokyčių ir turėti tą na, geresnę Lietuvą, geresnį savo rytojų. Tai to tikrai labai kiekvienam linkiu ir esu atvira visiems pasiūlymams, tai jeigu jauni žmonės, na, ar su kažkuo susidurs, ar tiesiog turės pasiūlymą, aš manau, tiek aš, tiek Andrius, esam atviri ir mūsų pašto dėžutės ir telefonai, jums visada bus pasiekiami. Andriau, kaip tu galvoji, ką galėtum palinkėti, pasiūlyti ir pasakyti? Aš dar prieš palinkėjimą tariant atkreipsiu dėmesį, kad na, šiai dienai į Seimą gali kandidatuoti 24 metų žmogus, ar ne. Na, o ką Jeva minėjo, padėjėjui būtina turėti yra aukštą išsilavinimą, o Seimo nariui tokios kartelės nėra, jisai gali būti baigęs darželį ar vidurinę mokyklą, būti baigęs ar nebaigęs. Tai va čia yra vienas iš paradoksų, kaip bandoma sumenkinti jauną žmogų, kuriam reikalavimą vieną kvalifikaciją, o pačiam Seimo nariui, kuris vadovauja visiems trim padėjėjam, tai tas sendas netaikomas. Na, jau kalbėti apie mane, tai aš visada buvau šalia jaunimo, tai tą, ką dariau, tą ir darysiu tikrai. Visuomeninė veikla, verslas, na, aišku, aš versle dabar jau nebesu, bet tikrai dėsiu visas pastangas, kad jauni žmonės galėtų tuo verslu užsiimti, kad būtų kuo palankesnės sąlygos tam daryti. Tai pradžiai, žinoma, jaunimo organizacijų veikla, kad būtų atitinkamai skiriamas finansavimas, galbūt net didesnis.
Ir bursime žinoma koalicijos, ką aš girdėjau iš Jėvos pasisakymo, ne visi pritarė to cenzo mažinimui, tai aš tikiuosi, kiekvienoje frakcijoje atsiras tų žmonių, kurie dirbs dėl jaunimo, tam, kad jų interesai būtų atstovaujami Seime. Tai labai džiaugiuosi Jėvos tokiu požiūriu ir matau, kad daugeliu dalykų mes iš tiesų sutarėme. Tai dirbsim, manau, tos 4 metus tam, kad jaunimas jaustų savo atstovų Seime. Ir... Tai va, tai jau kadangi mes, ačiū Andriu, ačiū Jeva, Aiste, Rokai, kadangi mes jau visai nebeturime laiko ir jau reikia atsisveikinti, nors aš labai norėčiau šitą diskusiją pratesti dar bent porą valandų ir tų visų klausimų yra labai daugybė, tai dar kartą visiems žiūrovam noriu padėkoti ir priminti ypatingai jauniems žmonėm, kad Seimo nariai nėra tik du, nėra Jeva ir Andrius, kurie čia dalyvavo, bet turime 141, tada dar turime 14 ministerijų ir ministrą pirmininką, dar turim 60 savivaldybių ir tenais esančių savivaldybių tarybų narius. Visų jų pašto dėžutės ir telefonai turėtų būti atviri jums ir jūsų klausimams, tai aš manau, kad jeigu turite idėją pasiūlymą, kažkokį lūkestį ar problemą, tikrai kreipkitės į politikus ir nebijokite išsakyti savo minčių, nes tik taip, man atrodo, mes ir sukursime tą geresnę šalį, geresnį pasaulį ir sukursime tą bendravimą su tais politikais, o gal vėliau ir patys tapsime tais sprendimų priėmėjais. Tai ačiū dar kartą labai visiems dalyvavusiems ir žiūrėjusiems ir iki kitų kartų. Iki. Ačiū visiems, tai ką, iki malonaus tada, ne, mes atsijungiam. Ačiū visiems. Ačiū labai, buvo smagu pabendrauti. Buvo smagu susipažinti. Ir man labai. Ačiū Aistė, ačiū Rokai. Gerai viso visiems, iki ačiū. Iki Andriau, iki Jeva. Iki. Iki. Sveiki. Čia laukimo kambarys, ar ne? Kiek turim sekundžių? Apie labai labai aktualias temas. Kalbame apie jaunimą ir jų kelią į sėkmę, kalbame LGBT plus klausimais ir taip pat kalbame apie užsieniečių integraciją į Lietuvos rinkas. Tai visai netrukus mes jau turėsime antrą savo diskusiją, antrą šiandien, būtent tokių kontroversiškų klausimų princo ir princo Lietuvoje nėra ir niekuomet nebus klaustukas, tai niekur nepradinkite, tuoj pat mes turėsime tą diskusiją, bet prieš tai aš norėčiau labai labai padėkoti pirmosios diskusijos dalyviams, tai yra moderatoriui Pauliui Sarapinui, taip pat Jevai Kačinskaitėjai Bagdonieniai, Jevai Kačinskaitėjai, sekundėlę, toj pasitikrinsime pavardę, Jevai Kačinskaitėjai Urbonieniai, taip pat Andriui Urbonui, Aistei Diržiūtei ir Rokui Galvonui. Labai smagu, kad jūs prisijungėte prie mūsų, labai ačiū jums, suprantame taip pat ir Seimo narių pozicijas ir tai, kad dabar labai labai daug darbo, tai dėkojame jums. Taip pat dėkojame visiems tiems, kurie stebi mus ir kurie uždavinėja klausimus. Jūsų yra labai daug, mes pastebėjome, kad jūsų yra virš 10 000, tai siunčiame linkėjimus jums. Ir tuoj pat prisijungsime prie kitos temos, bet prieš tai labai labai norėčiau padėkoti socialinių mokslų kolegijai, kurioje mes dabar esame. Ir taip pat paminėsiu, kad socialinių mokslų kolegija tai yra viena iš pagrindinių Čius Klaipėda partnerių. Ir ji įgyvendins veiklas ir sieks atskleisti jaunimo galimybes ir kurti bendradarbiavimo erdves, taip pat siekiant atskleisti talentus ir jaunimo proveržį Klaipėdoje. Socialinių mokslų kolegija kviečia jaunimą parodyti savo talentus ir parodyti savo įkvėpimą, nes rengia labai daug renginių, pavyzdžiui, kaip 3D gatvės piešinių festivalis Arts Gates, šiuolaikinio meno ir senųjų tradicijų festivalis Gabija, bendruomenių susitikimus Miegok po žvaigždėmis, jaunimo renginius tokius kaip jaunimo sporto renginius tokius kaip banglenčių turnyras, riedlenčių turnyrai ir breiko varžybos ir taip pat socialinių mokslų kolegija skleidžia žinutę, kad su partneriais padės jaunimui aktyviai įsitraukti į projektinę veiklą ir tapti ateities kūrėjais, architektais, vizionieriais, kurie kurs ir statys ne tik Klaipėdą ir padės miestui augti, bet ir visą Lietuvą. Tai visai netrukus prasidės mūsų diskusija, kaip ir minėjau, bet prieš tai kviečiu jūs pažiūrėti socialinių mokslų kolegijos kvietimą tapti Čius Klaipėda dalimi.
dėkojame socialinių mokslų kolegijai. Aš pats esu socialinių mokslų kolegijos, galima sakyti, dalis, tai dirbu socialinių mokslų kolegijoje projektų vadovo, tai man yra labai smagu. Siunčiu didžiausius linkėjimus visai komandai ir taip pat jūs Klaipėda komandai. Ir netrukus girdėsime antrąją diskusiją LGBT plus klausimais. Kontroversiškų klausimų princo ir princo Lietuvoje nėra ir niekada nebus. Jeigu mąstote kitaip, rašykite mums klausimus Slido platformoje. Visai net taip pat pamatysite vinietę ir naudokite hashtagą ir brūkšnį laisvi ir spauskite enter ir galite uždavinėti mums klausimus. O mums diskusija padės ir ją moderuos Lina Januškevičiūtė, tai yra įvairovės ir edukacijos namų mokymų vadovė. Taip pat diskusijoje dalyvaus Laisvės partijos atstovas Žmogaus teisio komiteto pirmininkas Tomas Vytautas Raskevičius, Lietuvos kino režisierius, scenaristas ir produceris Romas Zabarauskas, bei ypatingai drąsaus, sveiki, ir taip pat ypatingai drąsaus turinio kūrėja Agnė Kulitaitė. Ar praleidau kažką, nežinau, tikiuosi, kad nepraleidau, jeigu praleidau, tai mūsų diskusijos moderatorius. Seimo narys Andrius Navickas. Taip, ir Seimo narys Andrius Navickas. Tai sveiki visi ir jau tuoj pat Liną pakviesime čia, bet prieš tai pasižiūrėsime mūsų renginio vinietę ir taip pat išgirsime jaunimo klausimus politikams ir taip pat mūsų žvaigždėms. Princų ir princų Lietuvoje bus ar nebus nėra svarbi problema. Svarbiausia, kad princas jaustųsi saugiai ir patogiai savo karalystėje. Mano klausimas. Ar Lietuva ruošiasi įgyvendyti LGBT-friendly vietas, LGBT-friendly simboliką, tokias kaip vaivorykštinė perėja Vilniuje, ir LGBT žmonių paramos centrus? Taip pat kalbėti su jaunimu, skatinti šviesti jį ir diskutuoti šią temą. Gerbiami Seimo nariai, turiu du klausimus susijusius su LGBT bendruomenė. Pirmas klausimas būtų, kodėl du homoseksualų žmonės, kurie nori susituokti Lietuvoje, bet negali to padaryti. O aš nenoriu, bet galiu. Sveiki. Chaosas visuomenėje reiškiama neapykanta lemia ir priešiškumą tam tikrai žmonių grupiai, šiuo atveju LGBT asmenims. Ir nors Lietuvoje galioja įstatymai, kurie draudžia neapykantos nusikaltimus ir draudžia kurstyti neapykantą, tačiau Lietuva šiais metais pralaimėjo bylą Strasbūre. Strasbūras nustatė, kad Lietuva neapykantos nusikaltimus tiria neatsakingai. Tad klausimas jums, ką ketinate su tuo daryti, kad žmonės būtų nuo neapykantos apsaugoti realiai, o ne formaliai. Ir kokius pakeitimus reikėtų daryti įstatyminėje bazėje. Įsivaizduokime, kitaip tikėkime, kad partnerystės įstatymas yra įteisinamas. Kokių priemonių imtumėtės ir kaip užtikrintumėte vaikų švietimą apie šį pokytį? Kitas klausimas būtų, kodėl dauguma politikų bijo LGBT bendruomenės? Juk mes nesikandžiame. Sveiki, mano vardas Vytautas ir mano klausimas jums būtų toks. Stereotipai yra įsitikinimai apie tam tikrą žmonių grupę. Tačiau dažniausiai šie įsitikinimai yra klaidingi arba neatspindi visos šios žmonių grupės atstovų. Taigi, ar jūs manote, kad stereotipai tos pačios seksualinės orientacijos žmonių atžvilgių Lietuvoje yra įsitvirtinę mūsų visuomenėje, ar ne? Ir jeigu jie yra įsitvirtinę, kaip mums tais reiktų kovoti ir kaip šią problemą reiktų spręsti? Ačiū. Sveiki žiūrovai, sugrįžę pas mus atgal į transliaciją. Šiuo metu turėsime nuostabią diskusiją, kurios pavadinimas yra Princo ir princo Lietuvoje nėra ir nebus. Tai yra turbūt labai smagi diskusija, ką tik pašnekėjome su mūsų šios dienos dalyviais. Tai yra Tomas Vytautas Raskevičius, iš Laisvės partijos Seimo narys. Agnė Kulitaitė yra turinio kūrėja. Valios nuostabia kaukė, kaip matom, pasipuošusi šitai diskusijai. Turime Robą Zabarauską, lietuvių kino režisierių, scenaristą ir prodiuserį.
ir Andrių Navicką, taip pat Seimo narį iš Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų. Tai žinokit, mėlyjei sveiki, aš tai ne labai noriu iš karto ir pradėti mūsų diskusiją, nes yra nuostabių klausimų. Ir pirmas klausimas jums visiems. Kodėl dauguma politikų, turbūt ir šiaip žmonių, bijo LGBT bendruomenės? Ir klausimas, juk mes nesikandžiojam. Kaip atsakytumėte šitą klausimą? Nuo ko čia pradėsim? Tomai, nuo tavęs pradėsim. Tai man atrodo, kad nebijo gal jau tie politikai LGBT bendruomenės, nes pažiūrėkit, šitoj diskusijoje, kuri yra skirta būtent šitai temai, mes turime du Seimo narius, kurie būdu yra žmogaus teisų komiteto nariai, tai sprendžia žmogaus teisų klausimus Seime, juos kuruoja. Tai man atrodo, vis daugiau mes viešoje ir dviejai matome diskusijų šiais klausimais. Galbūt vis dar yra tam tikro susipriešinimo, nes vieni politikai atviriau apie tai kalba, kiti vis dar naudoja tokį skandalizavimo efektą, jeigu galima tai pasakyti. Bet man atrodo, kad svarbu šitoje vietoje pradėti diskusijas, tas skirtingas nuomonės išgirsti ir tose diskusijose, manau, galima surasti tinkamus sprendimus. Taip, ačiū tau, Tomai, atsiprašau, Agne. Kaip tu manai, kodėl vis dar bijoma LGBT žmonių, jeigu bijoma? Aš manau, kad dar tiesiog mes nepriėjom tos tokios iki galo vakarietiškos pasaulėžiūros ir aš manau, kad ta baime daugumoje yra tiesiog jų kažkokių pačių atspindys, tiesą pasakęs. Galbūt baime pripažinti, kad jie nėra tie vadinamieji normalų žmonės. Bent jau vienam Seimo narėje aš tą išvelgiu jau metai iš metų, tiesą pasakęs. Turbūt visiems kyla klausimas, kuriam ar ne. Andriau, kaip jūs manot, ar vis dar bijoma žmonių? Tomas sako, kad nebebijoma. Kaip jūs manot? Kažkiek tai bijo, net tiek, kad bijoma, bet man atrodo, kad vis tiek yra dar demonizuojama. Šiandien, ypač sulaukiau, gavau viršelį iš Rinkos aikštės, Kėdainių laikraščio, kuriame yra mano Tomo ir kito tokio Tomo Bičiūno nuotraukos ir parašyta, kad Kėdainietis dirbs profesionalaus gėjaus vadovaujamam komitete. Tomas tenai su kabukais įdėtas, viskas ir viskas suvesta. Nu, ir ta prasme, ir turinys yra visiškas švamštas, bet ir daug nuotraukų ir visas tas. Ir tada matosi, kad žmonės galvoja, na, ar jie bijo, jie. Visiškai nesupranta, ką rašo, jaučia kažkokias tai neaiškės, vat irgi grėsmės. Ir aš man atrodo, kad čia šiandien labai yra svarbu, vat būtent kalbėti, kaip atpažinti tą tikrovę. Jie nemato galbūt tos vat tikrovės, jie toj tikrovė pradeda kažką tai užsibijoti, kaip pasiklausai kokiu nors Seime, kalbant Valkiūno, tai man tikrai to žmogaus labai ir gaila. Ir galvoju, kad jam padėti jau turbūt labai sunku. Ta prasme, nes jis jau kažkaip tai jam tas, vat, jau kažkoks tai, jis turbūt yra tiek sutrikęs, kad jam agresija yra tapusi gyvenimo norma prieš kitus, hate speech'as jam jau tapęs yra gyvenimo norma ir pradėti galvoti, kad kažko tai, nu, vat, ką, pavyzdžiui, Tomas ar kažkas tai iš jo gali atimti, kaip žiūrėt, nu, nelabai suprasi, ką gali atimti, bet jis, vat, atėjęs, jam yra kažkokios tai tenai baimės. Ir tikrai tos baimės yra, čia lygiai taip pat, gal kartais yra sutrikę, gal žmonės, žinote, čia pasakyti, žmonės kartais bijo ir sergančių vėžių žmonių dėl to, kad nežino, kaip elgtis jų akivaizdą. Ta prasme, arba dar kažkas. Tai aš man atrodo, kad dabar mes irgi turime keletą fazių. Viena vertus žmonės, kurie demonizuoja ir tada nekenčia kito, kitaip atrodančio. Antra fazė dar yra ta, kurie nežino paprasčiausiai, kaip elgtis kito akivaizdoje, kuris yra vat kito. Nu, pavyzdžiui, šiandien irgi mes pamatėme Agnę ir kaip dabar elgtis, kai jį sukaukė. Kas yra. Ar kažkaip reaguoti, ar rimtai. Čia yra toks lengvesnis atvejis. Nu, o kitas atvejis, aš man atrodo, kur žmonės pagaliau bendrauja, nustemba, kad tai yra žmonės jautrus, jaučiantis įvairia pusėje ir viskas. Ir tada jau tai ir mums, man atrodo, vat, jau ir gerai tokios diskusijos, kad mums suvokti vat, to vat, trečio varianto, tai didinti tą trečią variantą. Nes taip aš visiškai gerai, nuostabu, kad Tomas vat, vadovauja žmogaus teisių komitetą ir kad jau yra kažkoks didžiulis lūžis, bet visgi, jeigu mes vat, išeisime į gatvę ir pradėsime sakyti apie kažką apie gėjus arba apie LGBT, mes iš tik trauksim pirmąją reakciją toks, jie kažką iš manęs ateis ir atims.
Man dar, manyčiau, yra tas dalykas, seimūnai naudojasi, matydami, kiek mes dar turim daug homofobijos apraiškų mažesniuose miesteliuose ir jie tiesiog skanduodami apie normalias šeimas žino, kad iš tų mažesnių apylinkių miestelių jie gaus daugiau palaikymo vien dėl to, kad yra nusistatę prieš. Taip, iš esmės turbūt mes pastebim labai daug tokio smurtinio pasireiškimo prieš LGBT asmenis ir man atrodo turbūt reikėtų priimti visus žmonės nepaisant nei lytinės tapatybės, nei seksualinės orientacijos. Romai, jūsų irgi norėčiau paklausti to paties klausimo iš jūsų pusės, kaip jūs manot, ar dar yra baimė prieš LGBT žmonės, ar mes čia kažkaip tai bereikalo ir diskutuojam? Na, manau, kad dėja, bet dar yra ir manau, kad iš esmės tokių nusistatymų negali pakeisti racionalūs argumentai. Ta gali pakeisti tik tai asmeninis pavyzdys, ko gero. Tai dėl to tiesiog labai svarbu patiem LGBT asmenims atsiskleisti, bet taip pat na, heteroseksualiem žmonėm atsiskleisti kaip palaikančiais bendrapiliečių lygiai teisiškumą. Tai galbūt būtent ir Andrius neseniai atsiskleidė į labiau palaikančią pusę, kuo labai džiaugiuosi ir bus įdomu dar toliau padiskutuoti šią diskusiją galbūt. Bet manau, kad tai labai svarbu ir kviečiu visus klausančius na, apsvarstyti savo galimybės, jeigu tai jums nesukeltų na, fizinio ar finansinio pavojaus, tai tiesiog tikrai reikėtų atsiskleisti savo aplinkoje, ar kaip LGBT asmuo, ar kaip na, palaikantis. Dėkui, Roma, jums. Šiuo metu, iš esmės, Lietuvoje dviejų žmonių santykius ar ne galima įteisinti tik tai priėmus santuokos įžadus, taip apribojant teisės. Pavyzdžiui, jeigu ligoninėje yra mylimas žmogus, negalima gauti informacijos apie tą žmogų. Kaip mano, čia klausimas visiems, ar tai yra teisinga? Kas, visi šypsosi? Aš galiu pradėti, tai man atrodo, kad tai yra neteisinga ir būtent šitą klausimą galim pakreipti ir apie tos pačios lyties šeimų, porų pripažinimą. Kažkaip mes bandom su visuomenė diskutuoti pasitelkdami praktinius tos problemos teisinio neapibrieštumo aspektus, kurie yra tikrai beprotiškai svarbus, kaip jūs ir minėjote, ir sužinoti apie partnerio sveikatos būklę, įvairūs ekonominiai, mokestiniai klausimai. Bet man tai atrodo nuoširdžiai, kad tai yra iš esmės žmogaus orumo klausimas. Jeigu aš esu šitos valstybės pilietis, moku jai mokesčius, laikausi visų jos teisių ir pareigų, noriu būti šitos visuomenės dalis, labai norėčiau, kad visuomenė gerbtų ir mano apsisprendimus, su kuo kurti šeimos santykius ir kaip siekti asmeninės laimės iš esmės. Tai tikiuosi labai, kad mes artimiausiu metu ieškosime įvairių sprendimų, kaip tos santykius teisiškai sureguliuoti ir dažnai viešojoj erdvėj kyla tokios karštos diskusijos apie taip vadinamą tą pavojų tradiciniai šeimai, kad esą mes pripažinime kitokias įvairias šeimas, sukelsime pavojų kažkaip tradiciniam įprastam žmonių gyvenimui. Tai kažkaip reikėtų čia orientuotis ne į tą minusinį, bet į tą pliusinį žaidimą arba tą prieigą tokią, kad kuo daugiau žmonių gyvens artimuose šeiminiuose santykiuose, tuo mums visiems bus geriau, nes žmonės tiesiog rūpinasi vienas kitu. Ir tada dar bandoma manipuliuoti tą santoko sąvoką, kad istoriškai kažkoks apibrėžtas labai konstruktas. Tai aš, mano tai pozicija šitoje vietoje nėra apologetiška, aš manau, kad santokos lygybė turėtų būti mūsų siekiamybė ilguoju laikotarpiu, tai yra tiek tos pačios lyties šeimos, tiek skirtingų lyčių šeimos turėtų galimybę sudaryti santoką, bet aišku, mes turim prisiminti, kokia mes kontekste gyvenam, kad mūsų visuomenė transformuojasi, sužino apie naujus dalykus. Tai galbūt iš tiesų reikėtų pradėti iš pradžių nuo tų vadinamų taip tarpinių variantų, tai reikėtų kalbėti apie partnerystės instituto įteisinimą, o ilgainiui diskutuoti visuomenėje apie tai, ką mums kaip visuomeniai duotų ir santokos lygybės galimybė. Ačiū, Tomai. Norėčiau, Andriau, jūsų paklausti, nes jūs neseniai savo Facebook profilyje parašėte, kad dviejų žmonių ar ne partnerystė tikrai nesugriaus šeimos ir neatims iš kitų žmonių tam tikrų dalykų. Kas jūs paskatino tokį postą savo Facebook profilyje parašyti?
Ne, matote, galbūt tas pats kontekstas, kuriame viena vertus, kaip pasiklausyti, ypač kokios ar propatrijos, arba kai kurių krikščionimis save labai vadinančių žmonių, ypač kalbėjimo apie tradicinę šeimą, na, nu, aš net pažįstu tos krikščionybės, apie kurią jie kalba. Aš apsiratai labai dažnai net pažįstu krikščionybės, aš esu dar įrašęs kitą tekstą, kad mes jau galvoju, kad dabar gyvenam tokio postrauminį krikščionybį, kuri buvo labai gynybinė, nes labai bijojo įvairovės. Ir ačiū Dievui, kad mes iš jos kažkiek tai išeiname, mes išeiname už tos gynybų, iš gynybos būsinos, čia labai daug ir popiežius prisideda prie to, prieina prie galimybės pamatyti kitą žmogus, o aš negaliu perskaityti krikščionybėje niekur, kad kažkas tai būtų nuteikta prieš ką nors. Tai yra iš esmės kiekvienas žmogus, vat, pats skirstimas į mes juos jau yra jis nesąmonė. Ir kai pasiklausau, aš aišku, tokių kalbų apie tai, kad dabar atėjau Laisvės parke ir dabar sugriaus. Vienas man gerai pažįstamas, gal nelabai gerų santykius esame, klebonas rašo, kad reikia dabar viskas melstis ir jau pasnikauti už tai, kad jau viskas atėjo pasaulio pabaiga, nes čia prasidės jau visas tas nykimas ir tada klausimas kyla, na, žinote, kaip yra kartais jaunimas sako, ką tu rūkėjai, tai čia klausimas, ką tu ten irgi, ką tu vartoji, kad tu prieėjai prie tokių vat, kažkokių tai pozicijų. Iš kitos pusės mes irgi turime, vat, aš sako, aš klausydamas Tomo galvo, man dėl partnerystės tikrai nekyla klausimų ir aš manau, kad ir mūsų frakcijoje tikrai labai mažai žmonių bus, kuriems ten tie klausimai gali kilti. Klausimas kyla, kuris prasideda, bet jau sakau, čia yra ta filosofinė galbūt diskusija, kuri irgi, man atrodo, kažkaip tai galbūt išsispręs, nes aš visada sakydavau taip, kad šeima yra pirmesnė už valstybę ir šeima, ta prasme, ne valstybė kuria šeimą. Ir ta prasme, tarsi šeimos institucija egzistuoja, bet ir valstybė negali kažką, tai valstybė gali tenai, dėl to ir neturėtų ir kištis į šeimos tenai per daug reikalus. Aišku, dabar iškyla klausimas, kai ir Tomas sako, kad keičiasi laikas, atsiranda galbūt papildomas tas vat, šeimos instituto kažkoks dalykas. Bet tada aš suprantu, kad yra daug žmonių, kurie bijo. Nu, atsakau, čia yra jau baimės klausimas, nes daug, nes pirmoji turbūt tokia reakcija yra, sakyti, partnerystė į taip, santoka, gal dar ne. Tai iš esmės tvarko, aš manau, kad šitą vietoje turbūt turėtume psichologiškai sakyti, taip, padarykime partnerystę, galų gale suvokime, pripažinkime elementarų dalyką, kad seksualinės mažumos yra ne kažkokie tai kiti, ne kažkokie ligoniai, kad tai yra elementarų žmonės turintys teises. Tada mes jau galime tada spręsti, jau tada taip, iškils klausimai dėl ūkdymo, iškils dėl vaikų, dėl visų kitų dalykų, bet tada mes jau juos pasiryšime spręsti ne kaip teorinės problemas, bet kaip kažkokios tai praktinės. Aš pas prieš 4 metus esu pasirašęs dokumentą, dėl teisės aktą, dėl kurio tikrai nesididžiuoju dabar, bet man reikėjo daug laiko, ko aš iš to išeičiau. Tai yra, aš rašiausi dėl to, kad reiktų nekeisti civilinio kodekso arba pakeisti civilinį kodeksą, kad negalima būtų keisti lyties. Pavyzdžiui, yra tas. Nes man iš tikrųjų vienas iš argumentų, kuris atrodė labai svarbus ir kurį aš tada girdėjau, buvo tai, kad pakeičiant ten pirminius lyties požymius, vis tiek tu lyties nepakeiti. Nu, ta prasme, lytiškumo tu ten tą žmogų sužeidė ir tas žmogus, jeigu jis nori grįžti, tada jis jau nebegali. Vėlgi, tada būtų ir daug istorijų, bet per tą laiką aš bendravau su daug žmonių, pamačiau visiškai kitokių atvejų, pamačiau kitokių realių istorijų, ne teorinių istorijų, pamatai realių žmonių istorijas ir pradedi galvoti kitaip. Tai aš kodėl tą sakau, kad man atrodo, mums labai svarbu suvokti, kad ir ko bijo kartais, kad ir seksualų žmonės arba dar kažkas, tai kad ateis dabar LGBT ir pradės keisti tikrovę. Ne kažką, o pradės sakyti, vat, pavyzdžiui, kažką tai pradės primetinėti kažkokią tai ideologiją. Ir kartais vat, tada, ir mes tada pradės sakyti, kad šeima yra ne tai arba dar kažkas. Ir tada staiga susigūžia žmonės, sukyla visos baimės ir kyla tai. Bet jeigu suvokti, kad mes turime pripažinti tą paprasčiausiai tikrovę, kaip jūsų klausimas yra, ar princai Lietuvoje, ar du princai yra, ar bus. Aš šiaip tiesą pasakus, norėčiau, kad Lietuvoje apskritai princų nebūtų, nes kai atsiranda princai, kurie diktuoja savo gyvenimo stilių, jau atsiranda problemos. Bet klausimas yra, kad man pasaka apie du princus tikrai nieko, sakysime, negazdina, jeigu tai yra nauja pasaka. Aišku, jeigu dabar pradėtume perrašinėti visas pasakas, kaip tenai kokį nors Heklberį Finą, kad ten nebūtų tenai kokį nors frazių ar dar kažkas, tada iš karto tai būtų įtampos. Tada pirmoji įtampa būtų, ar mes nebandome keisti tikrovę. Tai aš va čia bandau sakyti, kad mes
pirmas mūsų žingsnis, mes turime priimti tą tikrovę, kodėl aš ir čia Magritą pasirinkau su šito uždengtais veidais. Mes turime priimti tikrovę, kad žmonės egzistuoja, kad jie nusimtų, nu, kad jie, kad už tų veidų, kad už tų uždangų yra žmonės ir kad tas žmogus yra labai svarbus, kiekvienas žmogus. O tada, ta prasme, aš manau, kai mes matysim žmonių veidus, tada ta neapykanta paprasčiausiai pradeda nykti. Čia labai daug yra toje diskusijoje problemų, kad LGBT, vat, kodėl sakot, yra abstrakcija kartais. Ir, va, tas, ir kaip abstrakcija, aš visada sakydavau irgi, kad dažnai sakydavau, pažįstu daug homoseksualių žmonių, man jie labai patinka LGBT mažiau, nes tai yra ideologinė organizacija ir viskas. Bet kita vertus, netgi skaitydamas Tomo postus ir viskas, aš pagalvojau, kad mes, būdami heteroseksualus, labai dažnai neįvertiname tos kančios, kurie išgyvena homoseksualų žmonės. Elementariai, mes galvojame, kad mes nesuvokiame, kad tai labai rimta. Kartais mes suvokiame, kad tai yra įnoris, žaidimas, nu, ir maždaug, aš noriu tenai būti taip apsirengęs, aš noriu kažką daryti, ir kodėl aš turiu maždaug pasiduoti jūsų įnoriams? Kodėl aš turiu pasiduoti jūsų? Pradedame mes jūs, jeigu jūs norite, žygiuokite eisenose, bet nebūt tenai jūs tenai turite kažkaip tai tenai būtinai įsidirbinėti, o gal geriau ir eisenas neikit, gal geriau sėdėkite užsidarę namuose ir būkite tokie, mes jums leidžiam sėdėti. Žinote, kaip praeitą valdantieji sakė, mes jums leidžiam kalbėti opoziciją, o jūs dar daugiau norite. Tai atsiranda tas dalykas, kad mes turime, kaip sakyti, išeiti iš to, pradėti kalbėtis, pamatyti vienas kitą. Ir vat, man labai patinka, kai Tomas visą laiką kalba apie žmogaus orumą, nes tai, man atrodo, ir krikščionybės pagrindinė žinia, tai yra iš tikrųjų, kiekvienas žmogus daro klaidas, bet jis nėra klaida. Kiekvienas žmogus jis yra, kaip sakyti, unikalus. Ir vat, tame unikalume, ta viena kito priėmime, mes turime kažkaip tai tvarkytis. Ir kai vat, šiandien tema dar irgi skamba laisvi, bet nelygus, man tai ta tema tokia, aš sakyčiau, mes dar nelaisvi ir nežinau, ar būtinai turim būti lygus, ta prasme, nes lygumas kartais uždeda tokią vienodumą, tai bet sakysiu, bet baisiausia, kad mes nelaisvi, nes mumis yra labai daug baimų. Ir kaip teisingai Agnė sakė apie tą vieną Seimo narį, kuo mes turim silpnesnę savo tapatybę, to labiau bijom kitų. Kuo mes labiau, sakysim, aš niekados nesutikau tvirto krikščionio, kuris bijotų ne krikščionio. Bet tie, kurių krikščioniška tapatybė yra labai silpna, ji labai yra tokia teoriška, tada jie pradeda labai bijoti, jie pradeda labai būti tokie, na, kitų teisėjai. Tai va, sakau, nustokime, gal teisti kitų žmonės. Bet čia kažkaip viskas per gražu, reiktų kažkokios provokacijos. Reiktų kažkokios provokacijos. Aš turbūt labai visai pasiremsiu Andriaus pasakymu. Man atrodo svarbiausia, kad mes nustotume kai kurios žmonės laikyti ideologiją arba propagandą ir pagaliau pripažintume, kad visi žmonės yra žmonės, nepaisant nuo jų seksualinės orientacijos ir nepaisant nuo to, ką tas žmogus myli ar kam jaučia jausmus. Ačiū, Andriu, už tokį išsamų atsakymą. Noriu paklausti Agnės ir tada Romo to paties klausimo, kadangi mes šiandien irgi bandome surasti kelius tarp jaunimo ir politikų, kad girdėtų jaunuolius, girdėtų jų žodžius ir jų klausimus. Tai noriu paklausti irgi Agnė jūsų, su kokia patirtimi jūs esat susidūrus ir ko vat, lauktumėt arba reikalautumėt iš naujai išrinkto Seimo ir jų narių? Manyčiau, pritarčiau minčiai Tomo prieš tai išsakyti, kad mažai žingsnelis judėti link įteisinimo, link tolerancijos tos pačios lytės partnerysčių. Mano pačios patirtis, aš turiu labai daug aplinkoje homoseksualių žmonių. Prieš kelis metus aš pati supratau, kad aš esu biseksuali ir tik neseniai paviešinau savo orientaciją, pradėjau apie ją kalbėti garsiai. Aišku, man tam reikėjo tikrai laiko ir nors atrodė aš tolerantiška savo aplinkai, visgi tas supratimas, kad tu dabar išėjai turi pro duris, buvo pakankamai sudėtingas ir uždelstas. Tai aš pamenu, aš tevam mokslinio proto metu pasakiau, kai eilinį kartą paklausė manęs, ar parsivesi vaikinai namus, aš pasakiau, žinok, kad gali būti, kad ir mergina, aš biseksuali. Bet mano tėvai kažkaip, man labai pasisekė su mano tėvais, jie visada nuo pat mažumės, patys turėdami homoseksualių draugų, visada mane skatindavo ir sakydavo, kad svarbiausia yra meilė ir viskas bus gerai. Tai ir aš tada prisipažinau, aišku, gavau įvairiausių žinučių, supratau, kad egzistuoja ne tik homofobija, bet ir bifobija, bet čia turbūt nereikėtų apimti šitos temos, nes bus per ilgas ir per platus pokalbis.
Bet dalykas, kuris mane privertė afišuoti savo orientaciją apie ją prabilti, tai matyt buvo tas noras pokyčių mūsų visuomenėje. Ir aš tada tiesiog klausdavau savęs, tai kaip aš galiu norėti pokyčių, nebūdama pokytis pati. O šiaip aš tikrai turiu savo aplinkoje daug homoseksualų draugų, pažįstamų, kurie susiduria su labai rimtomis psichologinėmis problemomis, kadangi savo socialiniuose tinkluose kalbu viešai ir apie depresiją, apie nerimo sutrikimus ir įvairias ir savidestrukciją, tai tikrai man rašo irgi iš jų minėtų mažų miestelių daug žmonių, kurie supranta savo orientaciją, bet dėl esamos stigmos ten jie tiesiog yra užsisklendę ir neleidžia būti savo savimi ir nuo to kyla dar ir psichologinės problemos, kas šiaip yra baisu. Aš net manyčiau, kad tai gali būti įtaka, kad pavyzdžiui, statistiškai pas mus moteris serga depresija dažniau, bet vyrai žudosi ženkliai dažniau. Tai aš manau, kad tai gali būti ta irgi savo orientacijos nepripažinimo ir negavimo iš aplinkos palaikymo tiesiog įtaka. O ir aš kaip tik džiaugiausi neseniai metinėmis savo draugų homoseksualų, jie susitokė Portugalijoje, bet vėlgi pasidalinus tuo eventu Facebook'e, nors ir lyg ir tikrai gyvenu Vilniuje, atrodo aplink mane tokia pakankamai kosmopolitiška aplinka smagi, bet buvo labai labai daug įvairiausių komentarų ir vėlgi buvo iškeltas, kurį jau minėjo Tomas klausimas apie būtent santoką ir kad tokios partnerystės ir tokių partnerysčių įteisinimas darko santokos suvokimą. Ačiū labai, Agne. Romai, gal galite jūs savo patirtimi pasidalinti ir kogi jūs tikėtumėtės arba reikalautumėt iš Seimo narių ir naujojo Seimo? Na taip, galima daug kalbėti, manau. Manau, dėl santokos tai vis tiek reikėtų atskirti na, civilinę santoką ir tiesiog paminėti, kad na, apie 10 religinių bendruomenių turi teisę įregistruoti santoką, kuri taip pat bus teisėta. Tai čia tokia yra na, religijos privilegija, bet niekas ko gero nesikesina į bažnytinę santoką, būtent kesinasi į teisę kentėti civilinę santoką, kaip ir kenčia visi. Tai va, o dėl tų lūkesčių, tai na, Laisvės partija ėjo su gana konkrečiais siūlymais LGBT bendruomeniai. Ir manau, tie siūlymai ir buvo racionalūs, o dabar jau toliau yra klausimas ir spaudimas, na, kaip jie bus įgyvendinti ir taip pat ir suprantant, kad na, tai pareikalaus tam tikrų kompromisų, tai yra suprantama, tačiau na, norisi net ir tų kompromisinių sprendimų, kurie vis tiek būtų svarus, spręstų realias žmonių problemas ir kad jie prie jų būtų dirbama na, skubiai. Buvo vienas iš Aušrinė ar Monaitė ar neminėjo iš pradžių, kad ir per 100 dienų bandys priimti partnerystės įstatymą. Vėliau į koalicijos sutartį įrašyta formuluota, kad na, tiesiog skubiai. Tai jau pradedu skaičiuoti, kiek liko iš to 100 dienų. Tai va, tai iš tiesų palinkėčiau ir Tomui, na, kad jau greitų metų kažkokios gairės būtų brėžiamos, ko tikėtis, kokiais etapais, ko laukti ir kaip pilietinė visuomenė gali palaikyti taip pat, galbūt rašydama laiškus na, ir kitiems Seimo nariams ir taip toliau ir panašiai, dėl to, kad tiek partnerystės įteisinimui, tiek kitiems svarbiems sprendimams na, reikės susitelkimo. Kitas dalykas, kad be abejo dabar mūsų šalį krečia pandemija, na, kaip ir visą pasaulį, ir tai yra be galo svarbu, tačiau na, LGBT bendruomenė irgi yra visuomenės dalis, kuri irgi patiria tas problemas, kurias dar labiau užaštrina pandemija. Tai ir būtent, ką kalbėjote, na, dėl aplankymo, tarkim, ligoninėje, tai pandemijos atveju tai yra dar aktualiau, jeigu nebus leista aplankyti savo partnerio. Taip pat, na, tai yra tam tikras iššūkis, nemažai porų gali atsirasti skyrybų ir vėlgi tiek vienos lyties asmenų poros, tiek skirtingų lyčių asmenų poros, jeigu jos nėra susituokusios, na, jeigu išsiskirs, tai silpnesnis finansiškai partneris na, gali nukentėti, ir, nes niekaip nėra įformintas tas užgyventas turtas. Na ir taip pat bendrai ekonomikai yra labai didelės pasekmės, neigiamos, tai žmogaus teisų įstatymai, jie nieko nekainuoja, tačiau jie suteikia didesnę na,
laisvę gyventi taip, kaip nori, ir žmonės gali jaustis geriau, neemigruoti ir taip toliau. Ir tai, tiesą sakant, turi ekonominę naudą visai visuomeniai. Dėl to kaip tik tų sprendimų reikėtų skubiau. Ir paskutinis punktas, tai dar labai galvoju pastaruoju metu ir apie kultūrinį ir naktinį gyvenimą. Dėl to, kad, tarkim, na, LGBT bendruomeniai neturi tiek daug galimybių susipažinti, tarkim, bent kokiame bare galbūt, ar na, kaip jauni žmonės susipažįsta. Ir jeigu Vilniuje egzistuoja vienintelis LGBT klubas, Soho, o daugiau Lietuvoje gal irgi vienas kitas vis atsiranda, tai man irgi šiek tiek baisu, kad jeigu tai bankrutuos ir išnyks ir tiesiog, na, tas nuostolis LGBT bendruomenei bus milžiniškas, nors tai tik tai viena vieta atrodo. Tai tuo, manau, irgi reikia labai susirūpinti kultūriniu ir naktiniu gyvenimu, nes tai visai nėra banalūs dalykai. O paskutinis, ką noriu pasakyti, tai kad, na, labai tikiuosi, kad Andrius Navickas balsuos už partnerystės įstatymą ir tikrai bus Seime ir dar paprotins savo kolegas. Aš taip pat. Atsiprašau, dar ir Romai. Tai viskas svarbu, tikrai bus, ta prasme, bent jau taip, kaip aš įsivaizduoju, tai tikrai balsuosiu. Bet aš tikrai noriu pasakyti dėl 100 dienų, kas yra. Aš manau, kad visiškai gali pasisekti, vėlgi, jeigu čia nebus kokių nors tenai pandemijų ar kitų, gruodį tą įstatymą užregistruoti arba dar kažkas tai. Bet po to suvokite, kad sausį vasarį iki kovo 11 yra pertrauka. Tai yra, vėlgi, tai aš manau, yra realu partnerystės įstatymą priimti pavasario sesijoje. Tai yra tikrai, tai yra realu, bet tada jau tikrai bus daugiau turbūt negu 100 dienų po rinkimo. Nes paprasčiausiai iki to laiko grinai iškrenta. Ir man atrodo, kad tai būtų visai gerai, kad vat, sausis vasaris galėtų būti diskusijų laikotarpis su tuo, per kurį padiskutuoti. Ir tikrai, man atrodo, Tomas tikrai gali ir užregistruoti ir pasiekti taip, kad jau kove jis grįžtų normaliai tas įstatymas jau kad čia šitoje vietoje tikrai nėra ko labai daug laukti arba nėra ko kažkur tai vat, šiuo atveju kažką įrodinėti. Ir man atrodo, tikrai tam Seime galima tikrai atrasti tam paramą. Uh-huh. Gerai, Agne, dar jūs norėjot kažką pasakyti? Aš tik norėjau trumpam pasidžiaugti tokio džiugiasio intarpo. Klausimo, kokiu greičiausiu pokyčiu tikimės iš naujai išrinkto Seimo, tai aš tiesiog norėjau pasidžiaugti, kad turime mes Tomą, kuris buvo pasirinkęs tikrai labai rizikingą, labai galbūt daugam abejotiną sprendimą, ypač kai jis ateidavo visą drag queen aprangą, bet jo išrinkimas jau rodo, kad mes, kaip ir jau minėjo tas Tomas, kad mes einame mažais žingsniais link tolerancijos didesnės mūsų visuomenėje. Taip, tai tikimės, kad... Taip, Tomai, prašau. Toks labai gražus ratas apsisuko, tai aš tokias keletą minčių išsirinkau iš to. Tai man labai patiko, kai Andrius kalbėdamas pasakė, kad kartais dauguma, taip vadinama, ar ne visuomenė, nesupranta, kaip yra LGBT tapatumas svarbu. Kad tai nėra įnorės, bet tai yra tai, kas mes esame. Tai yra mūsų iš tikrųjų asmenybės, na, širdis. Ir tą sunku įvertinti, ne tik kalbant apie LGBT tapatumą, tai sunku įvertinti apie bet kurį tapatumą kalbant, ar ne? Nes mes niekada nevaikštome kitų žmonių batuose. Tai man labai norėtųsi, kad ir politinėse diskusijose, ir visuomenės diskusijose mes kaip įmanoma būtume empatiškesni. Tai reiškia, kad stengtumėmės įsijausti į kitų žmonių patirtis. Agnė labai paminėjo gerą dalyką apie na, psichologinę ir emocinę situaciją jaunų LGBT žmonių, kurie gyvena provincijose ar labiau izoliuotose na, socialiniuose tokiuose sąlygose ir kurie galbūt neturi to paramos ir pagalbos tinklo. Tai mes galim kalbėti apie teisinius dalykus, apie teisinį reguliavimą, bet aš labai norėčiau, kad tie žmonės matytų ir žinotų, kad valstybė yra kalbama apie šitais klausimais ir tą galima padaryti, kalbėti oriai. Romas labai gerai savo atžvilgiu padėliojo, kad na, LGBT tapatumas ir tam tikros teisės, kurių mes kaip ir reikalaujam, kad jos paliečia ne tik izoliuotas gyvenimo sritis, bet gali na, persidengti ir tokiose labai kasdieninėse situacijose, kalbant apie tą pačią pandemiją ar kalbant apie socialinio susibūrimo vietas. Ir grįžtant prie to 100 dienų termino, tai 100 dienų yra skirtas užregistruoti tos projektus, kad prasidėtų tie teisėkūros procesai, tai mes darysime tą tikrai nedelsdami ir sieksime kaip įmanoma greitesnių sprendimų.
Bet tiesą sakant, aš taip prisipažinsiu taip labai atvirai, aš iš tiesų atėjau su drąsia darbotvarkė ir aš dėl tos darbotvarkės jaučiu tam tikrą spaudimą, nes aš jaučiu, kad man buvo suteiktas mandatas būtent tos klausimus ir pakelti. Bet yra lengva atsinešti transparentą ir reikalavimus, bet man atrodo šiek tiek sudėtingiau yra vystyti pokalbį su kitais kolegomis Seime, kad būtų tie reikalavimai išgirsti kaip iš tiesų ne kažkokie įnoriai ir įgeidžiai, bet kaip labai realiai tikrų žmonių gyvenimus keičiantis dalykai. Tai aš iš tiesų negalėčiau šiandien jaustis džiugiau girdėdamas apie tai, ką kalba Andrius ir taip, kaip jisai kalba. Ir aš labai tikiuosi, kad tokios diskusijos, kurią aš įsipareigoju savo asmeniniu pavyzdžiu atnešti, tai Seime bus tikrai ne tik per ateinančią 100 dienų, kurios bus na, tos pradinės ir kertinės toms idėjoms įregistruoti, bet ir ateinančius visus 4 metus. Ačiū, Tomai, tikrai jaučiu, kad tu turi nemažai spaudimo. Tu ir kiti Seimo nariai, kurie yra užsibrėžę, tai kažkaip, man atrodo, mes linkim visi sėkmės, kad visą tai įgyvendintumėt. Ir su tuo pačiu dabar įsivaizduokim, dabar jau pereinam į tą tokį įsivaizdavimo lygmenį, kad visgi partnerystės įstatymas yra įteisintas. Ir klausimas yra toks, kokių priemonių konkrečių, čia turbūt visiems, ar ne klausimas ir visoms, imtumėtės ir kaip užtikrintumėt vaikų ir paauglių švietimą apie šį pokytį, jeigu imtumėtės. Tai yra ir klausimas ir Seimo nariams, ir žmonėms, kurie formuoja nuomonę. Tai ko? Ir tiem mirtingiesiam. Ir tiem mirtingiesiam, taip. Aš gal pasakysiu labai trumpai ir tada duosiu iškart kolegoms. Man atrodo, kad teisinis reguliavimas atlieka ne tik teisinio reguliavimo funkciją, bet jis atlieka ir labai stiprią socialinę funkciją. Ir aš žinau, kad tą dieną, jeigu mums pavyks priimti partnerystės institutą, kitą dieną Lietuva atsibus kitokia, o ne atsibus kitokia, nes visi žmonės pamatys, kad nieko neįvyko. Kad gyvenimas tęsiasi, visi eina į mokyklas, į darbus, į prekybos centrus ir tik tai pasikeitė vienas dalykas, kad dalis visuomenės tapo saugesnė, teisiškai saugesnė ir galbūt laimingesnė. Gerai. Ačiū, Tomai. Agne, noriu jūsų paklausti. Buvau užsigalvojus. Dėl edukavimo, tai aš manau, kad šiaip mes einam tai žingsneliais labai puikiais, matyt, turėdami tą prieigą prie interneto, taip toliau ir matydami, kad yra įvairiausių žmonių, kad jie gali mylėti ir tą pačią lytį, jie gali pakeisti lytį. Tai aš manau, tos edukacijos gal net labiau reikėtų mūsų senesnės kartos žmonėm, kad kažkaip mes turėtume jiem paaiškinti, kad nieko blogo pasaulis nesugrius ir kaip Tomas pasakė, kad viskas lygiai taip pat vyksta. Tai aš manyčiau, be abejo, galbūt tos edukacijos daugiau reikėtų, kaip ir jau minėtose provincijose, bet šiaip manau, smarkiau kalbėti apie pokyčius reikėtų su ta senaja karta labiau. Romai, aš čia sėdėjau ir galvojau, ar būtų koks nors filmas vaikams ir jaunuoliams apie partnerystės įstatymą? Na kaip? Mano užduotis kaip kino, kurie nėra pirminė švietimas, tiesiog mano tikslas labiau kurti kiną, kaip aš jį įsivaizduoju, ir galbūt kurti intelektualią pramogą, jeigu taip galima būtų pavadinti. Tačiau turbūt tas švietimas yra šalutinis efektas mano filmų, teigiamas šalutinis efektas. Ir visada siekiu, kad jie būtų prieinami ir komunikuoju, kad jie būtų prieinami. Tai, tarkim, mano paskutinis filmas Advokatas, kuris ir pasakoja 2 vyrų meilės istoriją pirmą kartą Lietuvoje, jis gavo reitingą N13. Tai iš esmės jį gali pažiūrėti bankas nuo 13 metų, o iki 13 su tėvais irgi gali pažiūrėti. Tai jau kaip kas apsisprendžia. Ir šiuo metu jį galima pažiūrėti internetu. O tik tiek, kad priėmus partnerystę, tai filme yra pasakoma, kad Lietuvoje nėra partnerystės. Tai vat, čia bus tas jau ta neigiama pasiekmė, kad mano filmo informacija praras aktualumą. Aš tau
Aš dar gal norėčiau įsiterpti argumentuodama tai, kad gal ne kiek jaunimui reikėtų tos edukacijos, bet senosios kartos atstovam, dėl to, kad vis tiek dalį edukacijos jaunimas pasiglemžia iš interneto, iš tų pačių filmų, apie kurį ką tik kalbėjo Romas. Ir aš kiek dabar žiūriu ar filmų, ar serialų, tikrai dažnai tas pats Holivudas paliečia būtent ar partnerystės tos pačios lyties, ar LGBT ir taip toliau. Ir be abejo, labai daug informacijos jau yra ir pačiame internete. Taip. Jeigu galima. Tai viena vertus tikrai sutinku su Tomu, kad pats įstatymo priėmimas jau daug ką pakeistų. Ir jis galbūt pakeistų, va, labai gerai pasakyta, kad pakeistų, kad tai nėra tikrovės prievartavimas. Nes man atrodo, kad šiandien žmonės yra visiškai, sakysim, yra žmonės, aišku, pikti vieni, bet yra visiškai geri, gražūs, geranoriški žmonės, šiai būtų, kurie, kai girdi kalbėjimus, kai jie girdi, pavyzdžiui, kalbėjimą apie partnerystę, arba jiems kartais, jie girdi tokią tarsi kažkas norėtų perkurti tikrovę, kažkas tai norėtų tikrovę falsifikuoti ir primesti mums kitą tikrovę. Tai mums labai svarbu šitoje diskusijoje ir visam kalbėjime suvokti, kad mes tikrovę norime įteisinti. Mes nenorime įteisinti kažkokią ideologiją. Ir va čia vėlgi prasideda tas, va, kad kartais supraskite, kad ir pagyvenę, ir kiti žmonės labai va, iš žmogaus teisių gynėjų pusės kartais girdi juos labai gazina tas žodis, kai sako, va, tai ko jūs tikite yra prietarai. Maždaug reikia kovoti su prietarais ir jie tada sako, aha, tai kas man svarbu, tai tarsi bus prietarai. Už tikrųjų pas mums yra daug prietarų. Ir tada, va, kad atskirt, kad žmogaus tas suvokimas, kad niekas jam dabar nevers kažką tai išpažinti naują tikrovę ar kažkokį tai, kad paprasčiausiai, kad tikrovė yra tokia, kad, nu, kad partnerystė tai yra tikrai nėra nukreipta prieš kažką, o tai yra paprasčiausiai žmonių, nu, va, tikrovės, nu, pagarbo žmogui įteisimas. Aš turiu vieni, kad mums labai svarbu šitą vietą, vat ką ir Tomas sako, empatija ir suvokti, kad, nu, kad taip sakau, kad tai ne, žmonės neprimtų kaip ideologinės kovos. Nes aš jau Tomo esu sakęs per pirmąjį posėdį, ko aš labiausiai bijočiau, kad mes tarsi dabar kovodami už žmogaus teisės pasiektume tai, kad į kitą Seimą grįžtų visi radikalai, kurie gintų maždaug tenai tą pažįstas kažkieno tai teises, jie jaustųsi, kad čia vat baimė sujudintas ir grįžtų tenai Radžvilas, ten Dagys ir kiti ir sakytų, va, bet mes apginame žmonės, kurie dabar buvo, ant kurių buvo prieja. Kaip mums patiems, vat, visada yra, žinot, nukauti drakoną yra lengviausia, kaip patiems netapti drakonu, vat, tas yra. Kaip patiems netapti tais vat, ideologais, kurie tampa nebejautrus kitiem. Tai vat, tas vat, uždavinys, tas nuolatinis, man atrodo, mums yra labai svarbus. Ir man buvo labai svarbu kažkaip tai pamatyti Tomą iš arčiau, atsiprašau, štai va Tomai. Nes aš tikrai, kai matydavau tik tai tavo įvaizdžius, tai buvo toks dalykas, aš galvojau, nu palau, žmogus tik tai žaidžia. Bet kai aš pamačiau Tomą iš arti ir kai aš pamačiau galų gale, nu taip keistai nuskambės, pamačiau akis, kurios yra rimtos, pamačiau visas žmogų, kuriam tikrai skauda, kuris matau, kad jam labai labai svarbu visą tai, tada aš visai kitaip reaguoju tai, kad tai nėra, sako, aš tada pradedi reaguoti tai, kad tai yra rimtas dalykas, su kuriuo tai yra tikrovė. Tai nėra tik paprasčiausiai žaidimas, kaip ten gražulis žaidžia tribūnoje, kad užlipa ir tenai kažką renka balsus, kad tai nėra balsų rinkimas. Ir vat tą, man atrodo, mums labai reikia kažkaip tai perteikti žmonėm, kad vat, tą tikrumą, tikrovės jausmą. Ir labai svarbu, kad tai būtų būtent tikrovės, kad nebūtų, kad jie neprimtų vien tik tai kaip ideologiją, kad mes bandom dabar juos visus perauklėti, padaryti, perdaryti. Mes nebandom perdaryti. Mes bandom žmonės padaryti kažkiek žmogiškesniais. Bandom, kad jie nusivalytų kerpės ir taptų paprasčiausiai labiau jaustų. O nes dabar daugelį dalykų žmonės, nu, nei depresija sergatėm, nei kažkam kitiem, nei kažkam jie nebėra jautris. Mes atbukome. Mes paskaitykime komentarus, kokia bus po šitos raidos Delfija ir pamatysime, koks tas atsiria. Tai aš atsiprašau, aš daugiau bandau tą akcentuoti tą empatijos irgi elementą. Gerai. Ačiū, labai įdomi diskusija, bet mūsų laikas taip jau tirpsta. Turbūt su šita diskusija mes galėtume čia sėdėti ir 3 valandas ir daugiau, bet gavome ir dar porą klausimų iš žiūrovų ir norisi vieną tikrai paklausti jūsų. Kaip manote, realu yra pasiekti pozityvesnį, rimtesnį teisėsaugos ir valstybės tarnautojų požiūrį į LGBTQ+ bendruomenę Lietuvoje? Tai yra pasiekti Norvegijos, Danijos ir panašų lygį, kur bet koks
LGBTQ plus žmogaus viešas ar neviešas žeminimas, diskriminacija yra laikoma rimtų nusikaltimų ir yra netoleruojama. Tai klausimas turbūt, Tomai, tavęs paklausiu, ar yra realu pasiekti tokį pokytį? Manau, kad yra realu. Vėlgi reikia, kai mes kalbam apie valstybės tarnautojus, apie teisėsaugos pareigūnus, tai reikia suprasti, kad tai yra taip, tai yra pareigūnai iš vienos pusės, bet kita vertus tai yra ir tos pačios visuomenės nariai. Ir jeigu mūsų visuomenėje trūksta tos empatijos ir supratimo apie kito žmogaus situaciją, tai gali įtakoti tam tikrus procesinius ir procedūrinius sprendimus. Tai iki šiol mes tą nejautresnį, bet efektyvesnį požiūrį reaguojant į tam tikrus skundus, juos bandydavom pramušti per teisinius dalykus, ar ne? Tai įvairios bylos ir bylos tarptautiniuose teismuose. Taip, tai padeda, nes tai sukuria tam tikrą standartą, bet mano noras būtų, kad tas standartas būtų natūralus, na, siekiant padėti apsaugoti žmogų, kuris yra galimai labiau pažeidžiamoj pozicijoje. Tai, manau, turėtų vykti tokia dermė, o mūsų visuomenė transformuojasi tikrai į teigiamą pusę, aišku, turim įvairių iššūkių, bet jeigu pareflektuotume, kokia situacija buvo 10 metų atgal ir kokia yra dabar, tai yra tikrai kaip diena, per naktį, diena ir naktis, o viso labo praėjo tik tai vienas dešimtmetis. Tai, aišku, norėtųsi, kad tos transformacijos neužtruktų per ilgai, bet kažkaip visą laiką turėkime savyje tokio ir pasididžiavimo, to, ką mums pavyksta padaryti, apie tai, kaip kokybiškai pasikeitė mūsų diskusijos. Ir aš tai visą laiką stengiuosi būti optimistas, kad ateityje viskas tikrai bus tik į gerą. Tik į gerą. Andriau, ar jūs norėtumėt kažką trumpai pridėti? Aš tik tai trumpai pridėčiau, prisiminkim, kad kas vyksta visuomenėje, pagaliau atpažinome, kad smurtas prieš vaikus yra smurtas ir ta prasme, ir jis yra šalinamas, pradėm atpažinti smurtą artimoje aplinkoje prieš moteris ir viskas yra silpnesnis. Tai šia prasme viskas vyksta lyg palaipsniui, tik tai, nežinau, ar viskas bus taip labai gražu, dabar galbūt daug euforijos mūsų kalbėjime, paskui paprastai ateina dykuma, ateina kažkokie išbandymai, bet aš tai irgi optimistiškai žiūriu. Kad... Mhm. Ir dar vienas klausimas, kurį tikrai labai norėčiau labai trumpai paklausti, kodėl mokyklų vadovėliuose mokiniai dar vis randa informaciją, kad gėjus lygų lyga? Mokyklų vadovėliuose atrandama labai daug įkvailos informacijos. Čia tai, nežinau, aš dar manau, kad to tikrai neturėtų tenai būti, bet... Nemačiau dar tokio vadovėlio, tiesiog pasakys dabar. Aš irgi tiesą pasakys, norėjau pasakyti, na, aš mokyklą baigiau prieš 9 metus, bet man kaip tik teko biologijos vadovėlį skaityti, kad ypač tarp liūtų yra paplitę homoseksualai. Tai nežinau, kažkoks čia turbūt dar yra keistas, tiesą pasakys, niuansas. Taip. Yra dar kartais randama įvairūs ir mokytojai turi dar tam tikrų nuostatų, tai kars nuo karto dar susiduria su mokiniai ir su tokiais pasakymais. Tai tikiuosi... Tai sureaguosiu tai, kad iš tiesų yra įvairių ugdymo priemonėse, kurios yra naudojamos bendro lavinimo mokyklose, yra įvairių, tai pavadinkim, kliurkų. Ir tos kliurkos nebūtinai susijusios yra su LGBT bendruomenė, taip yra tokių, bet ir apskritai, kaip mes mergaitės vaizduojam, istorijos vadovėlis apskritai... Ir apskritai ilgą laiką matom apskritai tik vyrų dominuojamą istoriją ir atrodo, kad moteris apskritai nieko neveikė 2000 metų. Bet kas man, va, šitų, nu ir tai supraskim, kad tai yra labai didelis kiekis medžiagos ir galbūt ministerijos stengiasi žiūrėti, galbūt neskiria tam prioriteto. Bet kas mane labai džiugina pastaruoju metu, kad visuomenės kritiškumas, ypač jaunų žmonių, yra labai išaugęs ir mes matom pastoviai, na ir kai socialiniuose tinkluose pasirodo ta informacija, tada institucijos kažkaip reaguoja, tai tada įvyksta toks natūralus dialogas tarp visuomenės ir taip vadinamų tų institucijų. Tai norėčiau, kad tą mes ir išlaikytume, nes nu, tokie epizodai visą laiką sukelia diskusiją ir mes tada diskutuojam ne tik apie konkretų pavyzdį iš vadovėlio ar ugdymo priemonės, bet ir apskritai aptariam tą problemą, kaip mes kaip visuomenė, kaip visuma reaguojame tam tikrus dalykus. Tai nu, užtruks, kol mes įsivalysim, bet tas valymosi procesas, filtravimo procesas yra iš tikrųjų prasidėjęs. Gerai, žiūrėkit, kadangi aš žinau, kad mes visi čia šitoj diskusijai labai mėgėjai kalbėti, tai aš noriu jūsų paklausti, jau link pabaigos, jūs stebi nemažai jaunų žmonių,
tikriausiai ir nemažai LGBT bendruomenės žmonių. Mano klausimas kiekvienam ir kiekvienai iš jūsų, ką jūs asmeniškai pasižadat nuveikti LGBT žmonių gerovės link ir kokį nors linkėjimą arba sakinį tiem žmonėm, kurie jūs stebi ir galbūt tiem žmonėm, kurie negali atsiskleisti dėl įvairiausių priežasčių, ką jūs norėtumėte jiems pasakyti. Pradėsiu nuo Romo šį kartą. Na, aš jau nemažai nuveikiau. Tai nežadėsiu tiesiog toliau tęsiu darbus ir toliau kursiu filmus, kurie, na, yra universaliomis temomis apie meilę ar panašiai, tačiau kuriuose bus atspindėta Lietuvos įvairovė būtent ir LGBT asmenų reprezentacija. Tačiau, na, jeigu turėsiu tokią galimybę, nes irgi tai priklauso ir nuo investuotojų, ir nuo paramos ar panašiai. O ką norėčiau palinkėti, tai tikriausiai jau prieš tai palinkėjau, bet tikrai norėčiau paprašyti, kad būtumėt aktyvus dėl to, kad už homofobiją, na, atsakingi, kaip pasakyti, ar tikrai galima pykti ant žmonių, kurie galvoja, kad tai yra neetiška ir dėl to savo įsitikinimo veikia aktyviai dėl to, na, galima pykti, galima ne, bet dėl ko man tikrai yra pikta, tai dėl žmonių, kurie galvoja, kad Lietuva turėtų pripažinti savo įvairovę, tačiau dėl to nepajudina piršto. Tai nebūkite tokiai žmonėm ir pasistengkite jūs nuveikti tai, ką galite. Ar tai būtų atsiskleidimas, ar tai būtų palaikymas, ar tai būtų viena ar kita veikla. Gerai. Ačiū Romai. Andriau? Tai labai rimtai priimu priesaiką dirbti vardan visų Lietuvos žmonių. Būtent visų, nesvarbu kokie jie, nesvarbu kokie mes esam. Nežinau, man gal kažkaip apskritai yra sunku skirstyti žmonės pagal jų seksualinės, religinės įsitikinimus. Man yra visų pirma yra žmogus, o tiesa pasakęs, mane ten kitkas sunkiau tenai domina. Bet aš suprantu, kad yra žmonių, kurie šiandien yra jaučia agresiją iš aplinkos. Ir tikrai aš esu pasiryžęs, visada aš manau, kad ir kiekviena valdžia turi būti pasiryžus būti silpnųjų pusėje, būti tų, kurie yra persekiojami. Jeigu kažkada tai ta grupė, kuri dabar yra persekiojama, pati taps agresorė, ginsim kitus. Bet dabar visada reikia, man atrodo, kad valdžia būtų silpnųjų pusėje, būtų tų, kurie, na, kurie potencialiai gali, kurie negali gyventi visaverčio gyvenimo dėl to, kad dauguma kažko nori kitaip. Tai tiek. Ačiū, Andriau. Agne. Aš iš savo pusės galiu pasižadėti, kad toliau bandysiu kalbėti, kiek įmanydama, drąsiomis temomis, kai kuriomis temomis, kurios vis dar yra tabu, temomis, dėl kurių man skauda pačiai. Be abejo, visada palaikysiu ir tiesiog, jeigu kažkam kyla kažkokių problemų arba galbūt jie iš jau minėtų mažesnių miestelių ir neturi kažkokio palaikymo, aš visada ir atrašau ir padedu, manyčiau, kad padedu, palaikau, o palinkėčiau matyti to, kad aš tiesiog pamenu pati, kai aš buvau mokykloje, turėjau ne tų orientacijos problemų, bet kitų, ir man atrodė tuo metu, kad mokykla yra visas mano pasaulis, ir jei manęs nepripažįsta, bet mano aplinkos esantis žmonės, tai tas pasaulis sugriūna. Tai tik noriu priminti jauniems žiūrovams, kad ne mokykla, ne darželis, ar ne, gal čia per jauna jau ne universitetas, yra jūsų pasaulis, pasaulis yra žiauriai platus ir kad ir koks jūs bebūtumėt, jūs turit teisę čia būti ir turit teisę mylėti. Ačiū labai, Agne. Ir Tomai, jūsų žodis. Aš taip atsakysiu panašiai kaip Agne, bet truputėlį ir savo asmeninės patirties, tai kai aš pats buvau paauglys ir atradau save homoseksualius jausmus ir tapatybę, tai ta būsena, kuri apibrėžia tą mano laikotarpį, aš jaučiausi labai vienišas ir kad aš esu vienintelis toks pasaulyje. Tai labai norėčiau, kad mano buvimas viešoje erdvėje ir kad mano buvimas politikoje tiems jauniems žmonėms primintų, kad jie nėra vieni ir kad viskas bus gerai.
Aš dar norėčiau paminėti, kadangi minėjo prieš tai psichologinės problemas, tai aš žinau, kad yra mažų miestelių sindromas, kuomet jauni žmonės bijo eiti pas šeimos gydytojus, juo labiau pas psichiatrus ir kalbėti apie savo problemas, nes bijo, kad šeimos nariai sužinos ar draugai ir taip toliau. Tai tik noriu paskatinti visus, kurie jaučiate, kad turite problemų. Tikrai yra daug įvairių ir jaunimo linijai, ir kitokių virtualių psichologinių pagalbos numerių, websitų, eikit, kalbėkit ir žinau. Žinokit, kad jūs ne vieni ir jūs visada turite teisę irgi būti išklausyta. Ačiū labai. Visų pirma, ačiū tiems, kurie šiandien kartu su mumis diskutavo. Tai yra Romas, Andrius, Agnė ir Tomas. Ačiū jums už tai, kad pasidalinote įkvepiančiais pavyzdžiais ir palinkėjimais. Ačiū visiems, kurie žiūrėjo ir turbūt linkėjimas yra nuo manęs. Tam, kam yra dabar sunku, žinokit, kad jūs esat vertingi ir vertingos ir svarbios ir svarbus tokie, kokie jūs esat. Ir neturite atitikti kažkokių visuomenės normų, kad kažkas jūs priimtų. Tai dėkoju visiems už šią nuostabią diskusiją ir eikime į kitą diskusiją. Ačiū. Ir grįžtu aš pas jūs, taip pat primenu, kad jūs stebite virtualų renginį laisvi, bet ar lygus. Čia mes turime tris labai aštrias diskusijas aštriomis temomis, aštriomis ir aktualiomis temomis. Tai princo ir princo Lietuvoje nėra ir niekuomet nebus šią diskusiją, jūs ką tik girdėjote. Prieš tai pirmoje diskusijoje mes kalbėjome apie tai, ar jaunimui yra suteikimos galimybės vystyti savo verslą ir pasiekti sėkmę Lietuvoje. O dabar visai netrukus mes kalbėsime apie užsieniečių integraciją į Lietuvą. Visai netrukus, bet prieš tai aš norėčiau labai padėkoti visiems prieš tai būsios diskusijos dalyviams. Ačiū Lina už moderavimą. Iki, pamojuosiu tau taip ir pamojuosiu tau taip, nes matau tave. Iki susitikimo. Tai dėkojame už jūsų idėjas, už jūsų mintis, už jūsų laiką, dėkojame ir už jūsų drąsą ir dėkojame už tai, kad jūs kalbate ir nenustojate kalbėti ir dėkojame ir už jūsų pažadus taip pat. Neveltui mes turėjome šią teminę diskusiją, priminsiu, jog renginio organizatorius yra Čius Klaipėda ir Čius Klaipėda skirs nemažai dėmesio įvairovės, įtraukties ir žmogaus teisių klausimais 2021 metais. Ekrane jūs greitai galėsite matyti vieno iš projektų vykdytojų planuojamus renginius, todėl mes labai kviečiame 2021 metais rinktis Klaipėdą ir būti šių renginių dalimi. Taip, tai tikiuosi, kad tuos renginius jūs dabar matote. Ir šie suplanuoti renginiai yra skirti visuomenės atvirumo, samoningumo, ugdymui, švietimui, lyčių lygybės klausimais ir taip pat skirti atkreipti dėmesį į įvairias visuomenės problemas ir įvairias visuomenėms grupėms aktualius klausimus. Ir taip pat tai yra terpė veikti ir daryti kažką dėl šitų klausimų. Primenu, jog galite uždavinėti klausimus, stebėdami diskusiją, galite uždavinėti klausimus per slido.com platformą, grotelių simbolių šalia prirašydami laisvi, spausdami enter ir pateksite į mūsų klausimų kanalą. Tuos klausimus mes matome ir mes būtinai atsakysime į juos. Taigi, nieko nelaukdamas, pereisiu prie trečiosios diskusijos ir šios diskusijos moderatorius būsiu aš, Dovydas Laukys, ir man labai džiugu, kad jog su manimi bus ir Dovilė Šakalienė, Lietuvos socialdemokratų partijos atstovė, taip pat Ieva Pakarklytė, Laisvės partijos atstovė. Prie mūsų taip pat prisijungs mano kolega Samson Toj, 8 metus Lietuvoje gyvenantis Nigerijos pilietis, socialinių mokslų kolegijos tarptautinio skyriaus atstovas, ir taip pat prie mūsų prisijungs dar viena mano kolegė, netikėtai neseniai tapusi kolegė, šokių kolegė, tai Eskedar Maštavičinė, jau Lietuvoje jau 13 metų gyvenanti verslininkė, kavos ekspertė iš Etiopijos. Primenu, kad būtinai uždavinėkit mums klausimus, taip pat mes jungsimės į diskusiją, bet prieš tai mes, kaip ir prieš kiekvieną diskusiją, pažiūrėsime video, kur jau jaunimas uždavinėja klausimus būtent šią temą. Ar Lietuva nemyli užsieniečių? Klausimas. Dear newly elected parliamentarian, international students are really wanting to integrate with local Lithuanian community,
but they don't have any place where they can do it. Do you have plans to build a space where international community and local Lithuanian community can come together to share their culture so we can bring positive changes in this society together? Dear newly elected members, I'm Marina Harutyunyan from Armenia. According to 2018-2020 Action Plan on Integration of Foreigners into Society, one of the focuses was to improve access to labor market, education, healthcare, etc. So I would like to know what has been done and what are you going to do to ensure equal job opportunities for international youth in Lithuania. And also as a follow-up question, I've noticed that in Lithuania in recent years, especially in Klaipėda, more and more IT concentrated specialists are being attracted. I would like to know, is the integration plan mainly designed for specialists in IT field, or there are some others that are welcomed here in Lithuania and have a chance to grow within it? Thank you very much. Dear newly elected parliamentarian, Lithuania is leading the suicide rates in the world. Do you have any plans to stop this problem? Ar manote, jog šiuo metu iš užsienio atvykstantiems žmonėms yra sukuriama pakankamai daug galimybių įsitvirtinti Lietuvoje, susirasti darbą bei išmokti kalbos? Jei ne, kaip tai spręstumėte? Dear newly elected parliamentarian, international students would like to promote tourism in Lithuania, and they are struggling with jobs. I have an idea. Can you arrange free tourism trainings for international students so we can promote tourism in Lithuania? When people will come here, we can be their guides in English language. Vis dar manote, kad Lietuvoje yra diskriminacija etniniams mažumoms? Jei taip, kaip tą diskriminaciją panaikintumėte ir ar iš vis ją įmanoma panaikinti? Dear newly elected parliamentarian, international students have difficulties to go for diagnostic tests because the insurance does not cover it. Do you have any plans to help them? What is more important, a diploma, basically a paper that states that I finished university in Lithuania, or my experience and my skills that I obtained not only through high educational institutions but through my self-education or my just experience? So what is more important, diploma or my experience? Thank you. Dear newly elected members of the parliament, I'm Mariana Vetisyan from Armenia, and it has already been 3 years that I'm living in Lithuania, and one of the most common problems that I've been hearing about is that the levels of domestic violence in Lithuania, they are pretty high. So I would like to ask you, as a newly elected parliament, how you're going to address this issue, because there are so many innocent men and women who are struggling with this problem and their voices are not fully heard. Thank you very much. Dear newly elected parliamentarian, all the signs in the city are in Lithuanian language. For me as a foreigner, it's so hard to see where I'm going and where I have to go. Do you have plan to put signs in the city with English language also? Sveiki visi, dar kartelį, sveiki visi stebintys virtualų renginį Laisvi, bet ar lygus. Mes turime trečiąją diskusiją. Taip, pagaliau aš sveikinusi su Dovile, Ieva Samsono ir Eske Dar. Sveiki visi. Sveiki. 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 Mes pasitikrinom garsą, vienas kitą gerai girdimą, aš jūs taip pat ir matau, šiek tiek šonė labai smagu. Tai nieko aš net nelauksiu, tiesą pasakius, nes laiko neturime ypatingai daug. Nieko nelauksiu ir iš karto pradėsiu nuo pirmojo klausimo. O galbūt turite kas nors norą pasisakyti prieš tai, ar ne? Neturite, tada pradedam iš pat pradžių nuo klausimų. Gerai, tai klausimus mus siuntė jaunimas, klausimus mums taip pat galite siūsti slido.com platformoje įrašę prie grotelių Laisvi. Ir taip pat tos klausimus mes perskaitysime jums. Gerai, pradedam nuo pirmojo klausimo. Neseniai valstybinė kalbos inspekcija pasisakė, jog pavežėjais neturėtų dirbti žmonės, nemokantis lietuvių kalbos. Esą tai sukelia nesąžiningą konkurenciją. Kokia jūsų nuomonė? Tai pirmiausia, galbūt paklausiu Dovilės. Na, manau, kad čia yra į vieną vietą suplaktos kelios problemos. Vienas dalykas, kad jeigu jau kalbėjote apie tą kalbos klausimą, iš tiesų nesąžininga yra sakyti, kad pavežėjui būtina mokėti lietuvių kalbą, valstybinę kalbą ar bet kokią kitą kalbą, todėl kad absoliuti dauguma bendravimo praktiškai viskas vyksta per appsą, per programėlę. Tai todėl netgi, pavyzdžiui, žmonės, kurie turi klausos negalę ar kalbos negalę, gali laisvai dirbti pavežėjais, nes nėra būtinybės būtinai
garsu, žodžiu, bendrauti su klientu. Galima per programėlę visą tai padaryti. Bet už to slypi kitos neišspręstos problemos ir vat iš karto pasakysiu savo požiūrį, kad ksenofobija labai dažnai tampa priedanga kitoms neišspręstoms įsisenėjusioms mūsų valstybės problemams. Ir iš esmės juk tikroji problema yra tai, kad profsąjungos, taksi vairuotojų profsąjungos skundžiasi, kad pavežėjų ir taksi vairuotojų reikalavimai, standartai labai skiriasi, nors paslauga yra labai panaši. Ir kalbant apie tai, kad, pavyzdžiui, taksi vairuotojų daug daugiau kainuoja ten dažnesnės techninės apžiūros, automobilio draudimas ir visi kiti dalykai, ir jie napyksta, kad pavežėjai atima didelę dalį jų darbo, o užsieniečiai tampa tiesiog atpirkimo ožiais. Ne čia yra ta tikroji problema. Na, o jau kalbant apie VLKK dalyvavimą, tai čia kaip buvo apklausa prieš rinkimus, aš sakiau, kad man iš viso kelia klausimų šitos institucijos vis dar egzistavimas, nes jeigu po nepriklausomybės atkūrimo ji buvo reikalinga, nes iš tiesų iš rusų kalbos reikėjo na, daugelį dalykų išversti, sutvarkyti, mes turėjom rusų kalbą, ne mūsų lietuvių valstybinę kalbą, daugelį pavadinimų ir taip toliau, tai po 30 metų nepriklausomybės gal reikėtų persvarstyti, ar apskritai mums reikalinga šita institucija ir ką ji turėtų veikti, nes šiandien dienai aš tik tai matau labai daug streso ir biurokratijos, bet nežinau, kokios naudos. Ačiū Dovilė už jūsų nuomonę, taip aš jai pritariu taip pat, tai dabar pereisime prie Ievos. Ieva, kaip jūs galvojate? Tai, na, Laisvės partija dar rinkimų kampanijos metu pagarsėjo tuo, kad savo programoje mes išties esame užsirašę, kad valstybinė kalbos inspekcija šiuo atveju, nes yra valstybinė lietuvių kalbos komisija ir inspekcija, tai kad inspekcija tai ta institucija, kuri baudžia, seka, kontroliuoja, rašo baudas už ten, nežinau, netinkamas iškabas, tai ta tarnyba būtų galima apskritai uždaryti. Kalbos komisija atlieka naudingų daug ir dalykų, ir tyrimų, ir tarmių, tai ta funkcija galėtų likti, bet na, tas toks reguliavimas, kaip turėtų vadintis, nežinau, grožio salonui čia buvo vienam pasakyta špaklius pavadinimu, kad netinka čia toks pavadinimas, nes špaklius ką kita reiškia ir jūs turite pasikeisti savo pavadinimą. Tai, na, aš manau, kad tos kalbos meilės mes per baudimus ir draudimus niekaip neįskiepisime. Yra švietimas, yra kitos populiarios priemonės, kuriomis galima tą pasiekti. Ir turim tikrai gerų pavyzdžių, kaip galim tą kalbą padaryti tokiu labiau, na, popsiniu dalyku, nesakyčiau. Tai tarkime, Švedijoje yra labai žiūrima ir garsi tokia TV laida, kur yra nagrinėjami įvairūs dialektai, tarmės, švedų kalbos, netgi žargonas, visi, na, nauji ateinantis dalykai, nes kalba nėra statiška, jinai yra gyva ir, na, ir tie, ir visi anglicizmai, ką mes dabar turim, tai, na, yra mūsų kalbos dalis ir natūrali dalis. Na, o dėl šito konkretaus irgi atvejo, kad tai nesąžininga konkurencija, tai man irgi atrodo, kad nesąžininga konkurencija būtų uždrausti žmonėms nemokantiems lietuvių kalbos šią paslaugą teikti, nes technologijų amžiuje gyvename, yra appsas, galbūt nežinau, kai kurie žmonės net ir nenori ar ne kalbėti ir ten kažką diskutuoti to klasikinio, taksisto tokio, na, sakykim, pavartos irgi žargoną, te atleidžia VLKK ar kas dušmano tokio, ar ne, kur, na, prirūkytoje mašinoje sėdi ir ten kalbėsi, tai, na, kiti laikai yra. Tai dėl to aš manau, kad tai būtų nesąžininga konkurencija uždrausti ir ką ir Dovilė paminėjo, kur tie jie, ar ne, tai vėl ir negalėtų išpildyti, ar ne, šio reikalavimo. Tai yra programėlė, yra taisyklės, viskas puikiai veikia, aš čia iš vis nematau kažkokios problemos apskritai tam. Supratau, gerai. O tada klausimas Samsonui ir klausimas Eskedar. Gerai, mes pradėjome nuo labai konkretaus pavyzdžio, bet taip pat galime įsivaizduoti įvairių situacijų, kai kalba gali tapti kažkokiu barjeru. Ir tada susidaro ne barjeru būtent užsieniečių integruotis į tam tikras sferas. Kalbėjome apie taksi vairuotojus, galbūt galim pakalbėti apie pardavėjus, galbūt galime pakalbėti apie žmones teikiančius aptarnavimo paslaugas. Pavyzdžiui, ir panašiai, kaip jūs manot, ar šita problema yra opi ir ar dažnai tenka užsieniečiams susidurti su jie Lietuvoje? Samsonai? Gerai. O gali girdi mane? Girdime, Samsonai, girdime. Gerai, žinai, kad aš negali pasakyti, kad yra, nu, kaip šita žodžiu, protectionist, šita yra, nu, jeigu tu nori dirbi kitai šalis, šita visi, aš dirbu su studentai ir pirma yra
didžiausia, biggest concern, kurie studentai, jeigu nori užsienį, pirmą ir kalbos barjerą. Ar lengvai, ar sunku. Bet su šitą naują reglamentą apie tekstistą reikia supranti lietuviškai. Aš manau, kad gali būti mokymo darbo metodas, nu, on the job training. Jeigu tu ten dirbi, tu gali irgi lengvai išmokti. Mums turėtų būti sąžininga, tikrai lietuviškai labai sunku. Žinai, kaip aš kalbu, aš kiekvieną dieną praktikuoju su savo kolega, bet dar sunku. Ir kaip aš visada su savo studentu kalbu, kad jeigu tu nori lengvai, ilgai gyveni čia Lietuvoje, tikrai tau reikia lietuvių kalbą. Visi pabando, bet dar sunku, žinai. Ten yra namie, namo, namuose. Ten tyra, tyra. Taip suprantama, tikrai taip. Jo, bet aš žinau, kad mums tikrai reikia, nes mums reikia gerbimą šitą kultūrą. Jeigu tu moki lietuvių kalbą, tau bus tikrai lengvai. Bet šitą kalbą, lietuviškį kalbą, labai sunku. Taip, suprantama, Samsonai, tai tu kalbi apie tokius dalykus, kurie yra ir pagarbos kitai kultūrai klausimas, kad tai yra ir taip pat atsakomybė to žmogaus, kuris atvažiuoja pas mus į Lietuvą dirbti, mokėti lietuviškai, pavyzdžiui, nes esu pats asmeniškai susidūręs su tokiom situacijom, kur sunku buvo susikalbėti su valytoje, kuri valė laiptinę, bet iš kitos pusės klausimas, kaip tu prieini prie to, kaip tu prieini prie būtent to nesusikalbėjimo, nes labai norint galima įmanoma susikalbėti su, tiesą sakant, su bet kuo, netgi ir su gyvūnais įmanoma susikalbėti. Tai pereinam prie Eskedar nuomonės. Ar mieloji Eskedar, sakykite, labai malonu bei jūs matyti, sakykite, ar yra tekę susidurti su problemomis būtent dėl kalbos? Iš tikrųjų, net ir kalbant apie pavyzdžius, jeigu kalba yra apie konkurenciją, galbūt net tas dėl konkurencijos, bet dėl paprasčiausia, pavyzdžiui, savo patirtis. Gali Boltą naudoju, nežinau, gal metus laiko. Ir mano pirmas atvejis buvo, kad įlipau į mašiną su dukryte, paaiškinau, kur noriu važiuoti. Ir žmogus, kuris Bolt vairuotojas, jisai nemokėjo lietuvių kalbą ir ne anglių kalbą. Ir tada tikrai susidūriau su ta problema, kurie sako, kalbos komisija sako, kad jisai kelia tam tikrą nepatogumą. Aš manau, kad mes neturim žiūrėti į tą kalbos komisijos reikalavimą. Gal, jeigu mes pasižiūrėtum kaip pasiūlymą, kad ir gyventojams būtų lengviau bendrauti su paslaugų teikėjais, tada paslaugų teikėjas, jie turi, nežinau, bent apsę parodyti, kad tas žmogus nemoka lietuvių kalbą, arba anglių kalbą nemoka, arba kokie kalbai jisai moka. Tada tau bus lengviau ir paprasčiau iš tikrųjų pasirinkti tam tikrą vairuotojas, kad tau būtų patogu bendrauti. Ir galima ir parodyti, kad žmogus yra nebilis. Ir aš esu važiavus su nebiliu žmogumis, bet kurie jisai išliupo, man skaito tą lietuvių kalbą. Tai man su jo buvo lengviau važiuoti, negu su užsienietis, kuris nemokėjo ne anglių, ne lietuvių kalbą. Kaip užsienio, nežinau, lietuvė pati, aš manau, žmonės turi suprasti, kad kai atvyksta į šalį kaip Lietuva, kalbos komisija turėjimą ir tą griežtumą gal ir padeda išlikti. Mes neturim pagalvoti, kad pasaulis turėtų būti vien takus būti ir kad visi mes turim kalbėti angliškai, jeigu nenorim kalbėti lietuviškai, pofiktą lietuvių kalbą. Sorry for my usually French. Bet aš manau, kad labai svarbu yra kaip šalė, kaip Lietuva ir lietuvių kalba, kuris yra išnykstantis. Man kaip, nežinau, pasaulio pilietis, labai norėčiau saugoti lietuvių kalbą, nes yra labai graži kalba ir jeigu mes paprastinsim viską ir mano vaikai gali nemokyti, kaip nenorėti mokytis lietuvių kalbą dėl to, kad jinai yra sunki. Taip. Tai aš turiu truputėlį kitokį nuomonę apie tą kalbos saugojimas ir apie tokį institucijų turėjimą gal.
Ačiū, ačiū Eskidar už tavo nuomonę, labai graži nuomonė, labai pagarbi nuomonė. Gerai, gerai, ačiū Jums, ačiū už atsakymus iš tą klausimą. Perima prie kito klausimo. Lygių galimybių kontrolierius, Lietuvos, lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos ir Lietuvos arkiviskupijos Caritas atstovų teigimu, užsieniečiai susiduria su problema norint išsinuomoti būstą. 2011 metų tyrimo duomenimis 49% respondentų nenorėtų kaiminystėje gyventi su imigrantais ir užsieniečiais. Ką manote apie tai ir ką manote ir ar manote, kad padėtis nuo 2011 metų pasikeitė ir ar keičiasi į gerą? Klausimas tikriausiai vėl, pradėkime nuo Dovilės. Gerai, ar dar galiu trumpą pastabą prieš tai buvusiam klausimui? Taip. Nes klausantis Eskedar pagalvojau, kad iš tikrųjų, ko turbūt mums trūksta ir politikoje, tai gebėjimo atskirti skirtingus klausimus. Tai pavyzdžiui, kalbos kultūros arba kalbos išsaugojimo klausimą nuo žmogaus teisų klausimų. Tai yra, neturi būti darbuotojai diskriminuojami dėl to, kad jie na, kažko negali padaryti, bet kaip tik turi būti suteikiamos galimybės, turi būti žmogus įgalinamas. Jeigu tuo pačiu, va, tarkime, mes kalbam apie kalbos išsaugojimo klausimą, taip, mes mažytė šalis, tų tikrai lietuvių net 3 milijonų Lietuvoje nėra, va dar kiek čia gal apie milijoną išsibarstę pasaulyje, taip, mūsų kalba labai graži, labai vertinga, labai turtinga, bet čia pritariant Jėvai, kad baudimai nelabai padeda tą kalbą mylėti ir ją išsaugoti, tai, kaip ir sakė Eskedar, viena vertus, gal galime programėlėse sudaryti galimybę nurodyti darbuotojai, kokia kalba jisai kalba. Nes tokiu būdu mes ir padedam klientui, ir apsaugom darbuotojus, jo labiau nepamirškim. Labai daug žmonių atvažiuoja iš tos pačios Ukrainos. Mes sakom, kad mes mylim Ukrainą, norim jiems padėti. Tai jeigu atvažiuoja ukrainietis, nediskriminuokim, netraumuokim to žmogaus, leiskime jam nurodyti programėlį, kokiamis kalbomis jisai kalba ir duokime jam patogius, nemokamus lietuvių kalbos kursus. Dabar viskas vyksta online, duokim žmogui galimybę mokytis. Tai va. Tai dabar perinant prie tų lygių galimybių, tai apskritai, kai Lietuvoje kalbam apie kaiminystę, tai reikia tik tai sugalvoti kokį nors žodį, kuris baigėsi fobija ir tada iš karto žinosim, kokio kaimyno lietuviai nenori. Tai yra nuo ksenofobijos iki islamofobijos, homofobijos ir visa kita, kokio nenorim kaimyno, nenorim tokio, kuris nors kažkuo nepanašus į mus. Mes esam labai homogeniška visuomenė, kuri labai bijo kitoniškumo. Ir čia yra dvi priežastys. Viena, tai yra, kad sovietmečiu iš tikrųjų bet koks kitoniškumas buvo baudžiamas. Iš tiesų, mes bijom to, kas yra kitoks, kas yra nepažįstamas, bet yra dar ir kita priežastis. Iš tikrųjų, na, manokim žiūrint tai, kad Lietuva neturi proaktyvios žmogaus teisų švietimo politikos. Tai trukdo. Tai yra, pas mus iš tikrųjų lygių galimybių kontrolieriaus tarnyba, na, jinai bando daryti tai, ką gali, bet yra gana fragmentiška, kai nėra visos vyriausybės prioritetas, kai nėra visų politikos formuotojų prioritetas pasakyti, kad tie 2,5, nu, tarkim, 2,64% užsieniečių, kurie gyvena Lietuvoje, yra labai mažas skaičius. Daugelis žmonių su jais net nėra tiesiogiai susidūrę ir vadovaujasi mitais, stereotipais, kažkokiais keistais įsitikinimais. Tai duoti apie tai daugiau informacijos, organizuoti daugiau bendrų veiklų, tiesiog padėti žmonėms suvokti, kad tas užsienietis, nu tikrai jis nėra kažko tai baisus žmogus, nes ne tavo pilietybė ir ne etninė kilmė apsprendžia, koks tu esi žmogus fainas ar vriednas, va, irgi nelietuviškai pasakius, ar ne. Tai gal, nu, apie tai kažkaip reikėtų kalbėti, bet ką noriu atkreipti dėmesį, kad mes turim specifines užsieniečių grupės, kurios dar kelis kart didesnę diskriminaciją patiria. Tai pavyzdžiui, jeigu tai yra užsienio pilietis, kuris taip pat yra ir musulmonas, tai 2 iš 3 lietuvių nenori šalia jo gyventi. Tai labai džiaugiuosi, kad vat, mes vieną apie tai, kad kalbam, jau yra labai gera švietimo priemonė. Taip, ačiū Dovilė ir labai gerai, nu, tikrai pritariu jūsų nuomonėj dėl informacijos trūkumo galbūt, nes mes dažniausiai, aš bent jau įsivaizduojant save tokiose situacijose, apie kurią kalbėjom prieš tai, aš dažniausiai sutrinku, žmonės ir aš beje dažniausiai sutrinku tada, kada neturiu prieš tai informacijos, sakykime, jeigu programėlėje galėčiau pasižiūrėti, kad tai yra žmogus nekalbantis lietuviškai, nebūtų man tokio didžiulio šoko, pavyzdžiui. Tai vat informacijos trūkumas dažnai ir padaro visą tokią gynybinę reakciją iššaukia. Taip. Taip. Tai ačiū Jums, Dovilė, ir tada Ieva, Jums tas pats klausimas, ar reikėtų jį pakartoti? Prisimenu klausimą. Ir ten buvo klausime minimi 2011 Taip. Metų tyrimo duomenis, tai mes jau turime 20 metų tyrimą ir tikrai yra pagerėję tie rezultatai užsieniečių atžvilgių.
apskritai net tokios savokos, aš kaip užsieniečiai neradau ten tarptų kategorijų, ką, su kuo kaiminystėje nenorėtumėt gyventi. Tai buvo kas arčiausiai to, tai yra pabėgėliai, 27% sako, kad nenorėtų turėti kaimynų pabėgėlių. Uh-huh. Aišku, didžiausia problema vis dar išlieka ir čia eilę metų iš eilės, kad 58% nenorėtų kaiminystėje gyventi su romų tautybės asmenimis. Ir tiesą sakant, susijant šiek tiek ir su pirmuoju klausimu, tai kodėl tos, na, dalinimosi visos platformos, paslaugos, Voltas, Uberis ir visi kiti šitie dalykai, kom net padeda integruoti labiau į romų tautybės asmenis, nes ten atrankoje, čia mums jau pasakojo, aš pati anksčiau Vilniaus miesto savivaldybėje dirbau, tai pasakojo romų bendruomenė, kad ten nėra kažkaip specifiškai žiūrima į CV žmonių ir kokios jis yra tautybės, ar ne? Uhum. Ir dėl to, kur kas lengviau yra dirbti tokiose paslaugose ar pavežėjimo paslaugas teikti ar panašiai. Tai aš net sakyčiau, kad čia suteikia daugiau įvairovės, atneša tokių iniciatyvų ir tokių projektų buvimas Lietuvoje aktyvus. Kalbant bendrai apie tą kitoniškumo temą, tai man atrodo, kad svarbu yra kuo daugiau tų gerųjų pavyzdžių rodyti. Kažkokių tai žmonių, kurie atvyko į Lietuvą, pasirinko Lietuvą, nes na, tai yra pasirinkimas ir tai nėra lengvas pasirinkimas, ar ne? Tai yra visuomenė, kur tikrai, kaip Dovilė ir minėjo, homogeniška ir labai neturinti daug tos įvairovės, kalbant apie, nežinau, rases, tautybių kažkiek mes turim, bet vėlgi tai yra labiau tradicinės tos bendruomenės. Tai nėra lengvas sprendimas. Tai tos asmeninės istorijos ir ką mes čia turime irgi ir Samson, ir Eskedar, tai man atrodo, tai irgi prisideda prie to, kad na štai žmonės, kurie atvyko, pasirinko Lietuvą, čia sėkmingai kūrė savo verslus, sėkmingai yra įsitvirtinę, tai yra labai svarbu. Tas pozityvus, teigiamas naratyvas ir žiniasklaidoje jį turėti irgi yra svarbu. Taip pat dar iš švietimo pusės aš paminėčiau galbūt tokias atskiras iniciatyvas, daug metų irgi trunkančias, kaip Nepatogus kinas, pavyzdžiui, dokumentinio filmų festivalis, kuris dabar kasmet vis plačiau po visą Lietuvą ar ne, rodo tuos filmus ir tikrai dažnai būna temos su tuo susijusios, su užsieniečių integracija, pabėgėliams labai daug dėmesio skiriama ir tai vėlgi yra labai svarbu rodyti tokią edukaciją, patrauklią edukaciją ir mokyklose, nes na, tu turi sudominti žmogų, ypač jauną žmogų, daug kažkokios PowerPoint'o skaidrės pasileidęs, nebus jam įdomu. Tai kinas, man atrodo, yra paveiki priemonė, kinas, tos tie geri įkvepiantis pavyzdžiai. Tai to galėtume turėti daugiau ir taip, na, step by step, matom jau per 9 metus situaciją yra pagerėjus ir manau, kad turim šansų dar kad pagerėti. Ačiū, ačiū Ieva. Džiugu, kad kalbame šitomis temomis ir džiugu, kad iš tikrųjų, kad statistikos gerėja. Ir, o kaip iš asmeninės patirties, Samsonai, kaip tau, ar esi susidūręs su tuo, kad žmonės nenorėtų aplink tave gyventi? Ne, aš neturiu šitą problemą, bet aš turėjau problemą apie nuomojo būtą. Aš prisimenu, kad skambinu savininkai, nori nuomojo būtą ir pirmą klausimą, iš kur tu esi, jeigu sako, iš Nigerijos, tikrai ne. Ir jeigu sako, gerai, pabandysim, nu, antrą klausimą ir kokia tavo religija, jeigu islamo, jeigu muslimonas, neturi šansą. Bet jeigu sako krištienų, gerai, mes turim bendrą religiją, gali lengvai susitarti. Žmonės ieško bendrų taškų. Jo, bet aš irgi, žinai, kaip aš dirbu su studentai, yra daug mūsų studentai, kurie nenori gyvenę bendrabutis, kurie tikrai nori privatinį aplinką, kurie nori gyvenę būtą. Ir mes pabando, skambina, bet nu, nieko. Ir mes turim mūsų, pas mus yra mentoravimo programą. Mūsų mentorė, kurie lietuvi, pabandė irgi skambino. Ir savininką taip pat klausimo, iš kokie šalies aš noriu, gal apie šitą mes irgi grįžę apie kalbą. Uh-huh. Savininką nori lengvai bendrauja su nuomininką. Ir jeigu savininką irgi nemoka angliškai, tikrai bus sunku. Ir šita problema dažnai, bet kaip Ieva sako, kad dabar biški lengvai. Pas mus dabar yra daugiau studentų, kurie prieš
į Lietuvą, mes jam sako, kad jeigu tu nori būtą gyveni, šita yra kaina, tau reikia pasiruošę. Ir tada, jeigu skambino savininką, mūsų dabar pirmo kursų studentą, kurie nori būtą, 3 mėnesiai prieš, jeigu nori, jeigu tu mokėti 3 mėnesiai prieš, savininkas sako, gerai, jeigu tu 3 mėnesiai bus lengvai. Uh-huh. Bet jeigu tu mėnesį, turi mėnesį nuomą, pinigų no, būtų sunku. Bet, žinai, dabar viskas nekai buvo. 2012 aš pabandau ieško būtą, negalima. Mano grupioka, kurie yra lietuvi, visą man skambina po paskaitą Samsung, mes tau susirasti būtą, tikrai tu nebegyventi gatvėje, susirasti būtą. Ir, buvo vienas savininką. Ir aš jam nuomu šitą būtą, nes, sako, jis buvo Afrikai, daug žino apie mūsų kultūrą ir kaip televizija rodo. Ir man lengvai buvo. Ir šita yra mano patirtis su nuomoju būtą. Mm-hmm. Tai ačiū Samsonui iš tavo patirtį. Aš dabar prisiminiau, kad turėjau labai panašią patirtį, kai nuomojausi būstą iš žmogaus, kuris nekalba nei lietuvių, nei anglų kalbomis. Ir aš nedaug kalbu rusiškai, jisai kalbėjo rusiškai. Ir mes labai buvo įdomus mūsų susibendravimas, bet vienas iš šilčiausių žmonių, kokį tik esu apskritai sutikęs, jis man ir gyvenimo patarimų davė rusų kalbą, beje. Tai aš versdavausi per appsą, beje. Bet bendraudavom mes per appsą ir viskas kuo puikiausiai. Aš rašydavau angliškai žinutę į appsą, duodavau išversti ir pasakydavo rusiškai. Tai vat, jeigu labai nori susibendrauti, tai tikrai pavyks, man atrodo. Tai ačiū Samsonai ir Eske dar, kokia tavo patirtis būtent šituo klausimu apie tai, kad lietuviai vengia gyventi šalia užsieniečių? Jeigu kalbant apie asmeninę patirtis, galbūt aš gimiau, sakau, po laimingą žvaigdę. Einu su šypsena, jeigu sako ne, vis tiek su šypsena ir žinai, taip pozityvė, bet pati bendra darbiauju su Karita ir Raudono kryžius, taip pat ieškant ne tik būsto, bet ir darbo klausimais ir darbo santykių klausimais pabėgėliams. Tai jo, ta problema vis dar yra ir aš manau, kad tik tai, nežinau, dirbdama on the grassroots, ne, su žmonėmis, bendraudama, eidama į mokyklą, gyvoji biblioteka, pavyzdžiui, vienas iš projektų, kur žmonės daugiau turi sužinoti dėl to, kad mes negalime apkaltinti, pavyzdžiui, žmonės, kurie nenori nuomoti būstą užsieniečiams dėl to, kad yra tam tikra baimė, nežinomybės baimė, kalbos barjeras ir ta daro įtaką, labai didelį įtaką. Kartais būna, kad aš nenoriu musulmonui, žinai, nuomoti būstą. Tada tu sakai, kad va, Ibrahimas yra iš Eritrijos, žinai, turi žmoną, dar vaikus, jisai taip, žinai, sąžiningas žmogus. Tada sako, gerai Ibrahimui, bet kitiems ne. Tada tu sakai, o šitas, žinai, tada žmonės tikrai, kai turi asmeninį tą ryšis ir kai jie sužino istoriją, kai jie tada, žinai, priėma kaip, žinai, žmogus atskira nuo tą didelį grupę, kurie, nežinau, dažniausia būna medijoje, žinai, terorizmo aktą, musulmonas, žinai, kažką tokio. Tai aš manau, kad medija daro labai didelį įtaką, o mes žmonės, kurie įsitvirtino, kurie kalba tą lietuvų kalbą, bandom tarpininkauti, susikalbėti. Netas kartais būna, kad aš nežinomoju užsieniečiams ir tada tu sakai, gal susitinkam, pašnekam, pamatysit žmogus ir tada būna ta pozityvi, žinai, teigiamas atsakymas. Yra problema, bet aš manau, kad mes negalim kitaip tikėti. Dėl to, kad Lietuva yra labai labai jauna šalis ir kalbant apie užsieniečių, kitaip atrodinti su kitokia kultūra, su kitokio, nežinau, religijomis, aš manau, kad čia yra naujiena. Mes visi turim kažkų dirbti ir nežiūrėti, ir pasižiūrėti
su didelė vilties, kad situacija pagerės ir pasikeis ir iš tikrųjų gerėja ir keičiasi. Ačiū, ačiū Eskedar už tokį viltingą pasisakymą. Tai dabar, kadangi pradėjau pasiekėm tokį klausimą, iš karto prisiminiau kitą klausimą, kurį uždavė mums jaunimas prieš tai buvusiame video. Ir ruoždamės į šiai diskusijai mes identifikavom, kad būna atveju, kai užsienio studentai tam, kad galėtų gauti medicinos pagalbą, turi turėti registruotą vietą Lietuvoje gyventi. Ir ne visi būstus nuomojantys savininkai sutinka leisti užsieniečiui, kaip mes ir kalbėjom, oficialiai deklaruoti gyvenamą vietą jų nuomojamam būste. Bet rinkoje yra atsiradęs toksai dalykas, ir čia ne iš vieno girdėjome užsienio studento tokį pavyzdį, kai būsto nuomotojas ima mokestį būtent už šią paslaugą, už tai, kad užsienio pilietis galėtų deklaruoti tą nuomojamą būstą kaip savo gyvenamą vietą. Kaip manot ir ką apskritai manot apie tokią problemą, apie prekiavimo deklaracijomis problemą ir kaip tai turėtų būti sprendžiama, ar tai turėtų būti sprendžiama, ar čia savaime suprantama, kai mes kalbam apie tai, kad sunku pasitikėti užsieniečiais, tai klausimas Doviliai. Man atrodo, kad čia yra kaip tik labai gera iliustracija, kad yra sugalvota norma, kuri neveikia. Nes kai atsiranda netgi paslauga, kuria siūloma, kaip apeiti teisinį reguliavimą, tai akivaizdu, kad tikslo tas teisinis reguliavimas nepasiekia. Tai čia, na, aš matau du tokius svarbius dalykus. Tai vienas dalykas, taip, aišku, kad paslaugų teikimas pagal gyvenamąją vietą turi logikos, nes, na, vėlgi turi savivaldybės planuoti tam tikras lėšas, joms reikia informacijos, kiek yra tų žmonių, kuriems reikia suteikti tam tikras paslaugas, įskaitant ir sveikatos priežiūros. Tai čia tikrai tas žinojimas galbūt yra reikalingas. Bet ar būtent per gyvenamosios vietos deklaravimą, ar tiesiog per prisirašymą prie sveikatos priežiūros įstaigos galėtų būti sprendžiama, ir ar tikrai reikia deklaruoti gyvenamąją vietą, kaip pavyzdžiui, na, žmogus, tarkim, studijuoja. Ar ne? Nes jeigu vat, prieš tai sakiau, kad Lietuvoje bendrai yra maždaug 2,64% užsieniečių, nu, tai yra žmonių, kurie turi laikiną arba nuolatinį leidimą gyventi Lietuvoje, bet jeigu kalbėsime apie studentus, tai čia kaip tik yra didesnis skaičius, nes Lietuvoje daugiau negu 8% nuo visų studentų yra būtent užsieniečiai studentai. Tai čia kaip tik vat, būtent tų jaunų žmonių poreikis turėti normalią sveikatos priežiūrą yra na, turbūt esminis. Tai aš siūlyčiau du variantus pasvarsyti ir čia turbūt reikėtų va, kaip tik gal ir su Jėva pasitarsim, Seime pasižiūrėsim, ką galima būtų padaryti, kiek čia yra savivaldos, o kiek čia nacionalinių lygmenių galima būtų susvarstyti. Nes viena vertus ar reikėtų įstatymo pataisų, ar čia šioje vietoje galėtų spręsti savivaldybės, kaip galima būtų to atsisakyti, nes akivaizdu, kad tai neveikia. Vėlgi, kalbant apie tą deklaravimą, galbūt laikinas toks dalykas galėtų būti ir daugiau informacijos suteikti nuomotojams, kad na, nieko baisaus yra leisti žmogui deklaruoti gyvenamąją vietą, tame būste, tai jam nesuteikia kokiu nors teisiu atimti tą tavo būstą ir taip toliau. Pavyzdžiui, mes patys iš tikrųjų nuomojam būstą žmonėms, kurie yra ne Lietuvos piliečiai ir būtent dėl to leidome jiems deklaruoti gyvenamąją vietą ir jokių problemų dėl to neiškilo, jie tikrai nežinau, kaip nors nesikėsina atimti mūsų būstą ir taip toliau. Nu, bet ką kalbėjom pirmais dviem klausimais, informacijos toka, iš to kyla baimės. Taip. Ačiū, ačiū Dovilė. Jėva? Čia, aš sakyčiau, dar platesnė yra problema apskritai šešėlinės ekonomikos, nes ta problema, kad neišeina prisideklaruoti prie nuomojamo buto, tai platesnis klausimas ir Lietuvos piliečiams jis dažnai iškyla ir Vilniuje turim labai tikrai daug žmonių gyvenančių, bet neprisideklaravusių ir būtent pagal pirminės sveikatos priežiūros įstaigos prisirašiusių gyventojų skaičius, mes matom, kad ta disproporcija yra 10 000, tai tikrai. Tai ganėtinai didelė ir na, tai yra šešėlinė būsto rinka, nes be abejo, kad tu negali prideklaruoti žmogaus, jeigu tu nelegaliai tą būstą nuomoji. Tai čia dar ir šitą klausimą reikėtų turėti omenyje. Tai tokia, sakyčiau, platesnė problema yra aktuali visiems jauniems žmonėm pagrindę, studentam. Ir kitas dar dalykas, anksčiau net nebuvo tokios galimybės prie bendrabučio prisideklaruoti, bet jau bent tai dabar yra, kad na, tu gali deklaruoti savo gyvenamąją vietą,
bendrabutyje ir toks sprendimas, na bent tiems, kurie nesinuomoja, bet bendrabutyje gyveno. Dėl būsto tai tikrai reiktų pasižiūrėti ir jeigu čia įstatymai sureguliuoti galima, tai manau, mes su Davile paieškosim kelių čia. O, smagu labai, iš karto toksai kaip ir pažadas. Žadam viskam. Iš karto. Labai super, fainai, ačiū Jums labai. Samsonai, ar yra tekę girdėti būtent, tikriausiai yra tekę girdėti būtent apie šitas pardavinėjimas? Nu, papasako, kokia tavo patirtis. Dažnai aš irgi turėjau šitą patirtį su 2017, bet aš noriu pasikeisti mano leidimą gyventi ir mano savininkas sako Samsonė, sorry, aš negali deklaruoti, nes man reikia susimokėti mokesčių VMI. Ir, bet aš turiu, mano pas mane yra mano geriausi draugė, kurie iš Molėtų ir Laurinas man padeda. Aš ten deklaruoti Molėtuose, kad aš gyvenu Molėtų, nes aš neturiu kitą variantą. Irgi taip pat mano daugiau studentų, kurie irgi turi problemų. Jeigu nori, jeigu paklausa savininką apie kainą, rodo, kad 300 eurų mėnesį, bet kada tu nori, sako, atsiprašau, man reikia deklaruoti dokumentą, savininką pakeisti kainą. Ir tada bus gali 350, nes sako, nu, jeigu tu nori deklaruoti, tikrai mums reikia susimokėti. Aš nežinau, ką savivaldybė gali padaryti, gali būti, aš nežinau, gali būti subsidy, jeigu tu turi nuomoje būtą ir nuomoje užsienį, gali būti kokie subsidy, aš nežinau, bet gal mūsų politika daug žino apie, kaip gali spręsti šitą problemą, kad bus lengvai. Dabar anksčiau buvo lengvai susirasti būtą. Nu, dabar geriau biškai. Ir dabar deklaruoti yra kita klausimą. Ir daug pas mūsų studentą turi, kurie gyvenę būtą, turi šitą problemą. Ačiū Samsonai už pasidalinimą patirties. Eskedar, ar yra tekę susidurti su tokia problema? Aš atėjau, kai kaip atvyko į Vilnių, kai Artūras Zokas buvo meras, tai tuo metu galima buvo užsiregistruoti prie savivaldybės. Tai galima deklaruoti ir registraciją adresą paimti tą. Bet iš tikrųjų yra kelis dalykai. Kalbant apie šešėlinę ekonomiką, jeigu tu nori padėti kitam žmogui deklaruoti tavo būte arba namuose, iš tikrųjų nebūtinai ir yra nuomoti tą būstą. Ir nuomą sutartį gali neturėti ir žmogus gali, pavyzdžiui, mano gyvenamą vietą registruoti, deklaruoti kaip gyvenamą vietą, net ir negyvendama ten. Kaip ir Samson sakė, kad jis yra deklaruota Molėtuose. Tuo pačiu aš matau kita problema šitoje pusėje, dėl to, kad ne tik užsieniečių, bet ir lietuvės, jie susidūrė su šita problema. Pavyzdžiui, per šitą rinkimą viena mano pažįstama, jinai yra iš Šiaulius, bet gyvena Vilniuje kelis metus. Ir jinai negalėjo balsuoti per antrą turą Vilniuje, dėl to, kad jos gyvenimo vieta, jinai deklaruota, yra Šiauliuose. Tai jinai iš vis nebalsavo, dėl to, kad jinai negalėjo išvykti iš Vilniaus. Tai aš manau, kad yra kita, nežinau, didesnė problema, kuri reikia spręsti su balsavimo sistema, kai žmonės neturi galimybę užsiregistruoti ir gyventi toje vietoje, kur jie dirba, ir kalbant apie ir mokesčiais, žinai, kam skiriama, jeigu jie gyvena ir kuria Vilniuje, o jų mokesčių dalis į biudžetą eina iš Šiauliuose, iš Šiaulius irgi nieko gero. Reiškia, kad, žinoma, Seimas ir vyriausybė turi surasti sprendimą šitoje problemai, ne tik dėl užsieniečius, bet aplamai dėl gyventojų. Aš nelabai turėjau tą problemą. Supratau. Supratau, ačiū Eskedar, ačiū už iškeltus klausimus ir už iškeltas problematikas. Aš matau, kad
tavo Samson ir tavo Eskedar patirtis yra ganėtinai geros Lietuvoje. Aš jūs pažįstu asmeniškai, tai žinau, kad jūs esate labai aktyvus ir labai tokie proaktyvus ir tokie linksmi būdų žmonės ir manau, kad jūs labai individualiai priimat kiekvieną problemą, kuri pasiekia jūs. Bet turiu klausimą tokį, tada turiu, pradėsim nuo jūsų. Kaip užsienio Lietuvos piliečiai, kaip užsienio, bet ir Lietuvos kartu piliečiai, kaip jūs manot, ar Lietuva galėtų vat, būtent pasitemti kokiais nors klausimais, kuriuos jūs patys norėtumėt išsakyti, va, būtent kurie yra susijęs su užsieniečių integracija Lietuvoje? Galės, kada galiu visų pirma. Ladies first. Taip. Ačiū. Tai kai sakom pasitemti lyginant su kuo. Tai aš gyvenu Lietuvoje ir gyvenu virš 13 metų. Tai aš manau, kad Lietuva arba smarkiai keičiasi, arba aš irgi keičiausi kartu su Lietuva, kad ką aš matau yra labai, nežinau, viltinga ir sveikintinas ir labai drąsus. Net ir pasižiūrėkit mūsų šiandienos Seimo, ne, arba vyriausybė. Tai aš manau, kad Lietuva teisingų kelių eina ir viskas einasi kaip turbūt. Tai aš nepasakyčiau, kad šitoj vietoj kažką mes turim daryti. Kaip ir kalbam apie užsieniečius, mes galim individualiai pasižiūrėti ir kitus grupės, kaip ir žmonės su negale arba žmonės mamos, kurie augina vaikus su negale, jie dar turi ir didesnų problemą su pensijos sistema, su kitos reikalus ir žmogus taise klausimų mes turim dar daugiau problemų negu šiaip apie užsieniečius. Tai aš manau, kad kompleksiškai reikia pasižiūrėti ir visus problemus kompleksiškai sprasti. Ne užsieniečiams, ne tam grupiai. Tik kai mes pamatysim, kai mes pamatysim gyventojai kaip ir lygiaverčius, Lietuvos gyventojai, tada visiems gerėja situacija. Ir pasižiūrėti į MyPEX index, Migration and Integration index, jisai rodo, kad Lietuva tikrai yra iš šalių, kurie sąlyginai su OECD šalių. Lietuva yra tarp labai nepatraukliausia, kalbant apie policy, užsieniečiams integruoti arba lietuviams, kurie grįžta iš užsienio integruotis. Dėl to, kad jie atvažiuoja arba atvyksta su partneriais, kurie yra užsieniečiai, su visai kitokiai problema susidūrimą. Tai kompleksiškai reikia suprasti. Ačiū atskidar už atsakymą. Samsonai? O Davidas, ar tu gali parkotoje šitą klausimą angliškai, nes man biškai nelabai suprasti. Jo, galėčiau. Tai mūsų klausimas buvo, what are the ways for Lithuania to improve regarding the questions of immigration of foreign citizens into Lithuanian society? O, gerai. Žinau, apie šitą klausimą gali, žinau, kada yra pagrindinės motivacija, kad žmonių parsikėlsi į ūsinę, yra skirtingi. Gali būti dėl svietimą, gali būti dėl darbo į karjerą, o darbų kokie, nežinau, gyvenimo būdo pasirinkimas. Irgi turi skirtingi. Jeigu mums, aš noriu pasakyti apie svietimą, kurį aš dirbu, šitą yra mano vieto, mes visada prieš studentai keliauti Lietuvoje, mes visada siunčiu jam informaciją, expectation. Okay. Ką yra situacija. Jo, kad nebus kokie kočio šok. Taip, kad kultūrinio šoko nebus. Jo, kad jeigu mes dažnai dirbu su mūgį ten, jeigu mes ten TV pas mus atėnė, sako, mes niekada negirdėjo apie Lietuvą, kas yra ten, kokie šalys, ir mes ten brodo, kas yra, ką vyksti čia. Ir tada, jeigu pasirinki Lietuvą,
bus, žinai, expectation reality, ten nebus didelį difference, skirtingai. Ir tada bus lengvai. Aš manau, kaip irgi karjera, darbo karjera, kaip įmonė irgi turėtų padaryti, kad jeigu jūs pakviesti kokie ekspert iš Indiją ar iš Filipinų, iš Pakistaną, jums reikia irgi parodyti, kas yra vyksta čia, koks yra situacija čia. Ir tada bus tikrai lengvai, aš žinau, kodėl aš pasirinkti Lietuvą. Ir man šita bus lengvai integruoti Lietuvą. Ačiū Samsonai. Dovile, ką jūs manote dėl šito klausimo? Ar yra būdų ir ar išskirtumėt kokius nors būdus, kaip Lietuvai reikėtų pasitemti? Būtent mes pakalbėjome apie tai, kad reikėtų daugiau informacijos. Taip? Tai, atsiprašau, čia pas mane apšvietimas sutriko kažkaip ir turbūt nebesimato nieko. Iš tikrųjų, tai man labai patiko Eskedar mintis, kad mes turime labai daug žmogaus teisų ir laisvų apsaugos problemų ir ksenofobija arba užsieniečių baimė ir problemos susijusios su žmonių, kurie nėra lietuvių tautybės ir neturi Lietuvos pilietybės integravimo, yra tik tai na, viso komplekso dalis. Tai man labai patinka toks požiūris ir kaip kartu tai labai išmintinga, nes turbūt viena iš problemų mūsų politikoje yra, kad mes kažkaip nuolat sugebam sukurti konkurenciją ten, kur jos nereikia. Pradedam sakyti, kad na, šita grupė yra svarbesnė už tą grupę, arba šitos grupės teisės yra svarbesnės už šitos grupės teisės, tai yra destruktyvų niekur neveda. O kalbant tada apie tą bendrą kompleksinį problemų sprendimą, aš manau, kad du dalykai. Švietimas, visuomenės švietimas, tai yra tikrai informacijos pateikimas, kad va vėlgi, kokie geri buvo papasakoti pavyzdžiai, kad kai susipažįsta su tai žmonėmis, kurie yra kitokie, ar ne, tai yra kitokios odos spalvos, kitos tautybės atvykę iš kitos šalies ir pažįsta tą žmogų, sužino jo asmenį istoriją, tai visi tie stereotipai ir mitai kažkaip nukrenta, nes tu pamatai gyvą žmogų. Tai švietimas vienas dalykas, o antras dalykas, na, vis tik tai biurokratizmo mažinimas, nes tarkim, taip yra, pavyzdžiui, vat, kai kalbėjo Ieva, ar ne, tas deklaravimo momentas, jisai viena vertus rodo, kad yra vis dar labai didelė šešėlinė ekonomika, nes dalis žmonių na, nenori mokėti mokesčių ir nenori parodyti, kad jie nuomojo būstą, bet kita vertus vis tiek nėra niekur dingusi ta problema, kad, na, pavyzdžiui, kaip turi, ar tikrai turi būti susietas būtinų pagalbos ir paslaugų gavimas su tuo, kaip tavo gyvenamoji vieta yra deklaruojama. Tai vėlgi turėtumėm atskirti tam tikras problemas, kur yra vienokie sprendimai reikalingi, kur kitokie ir sumažinti tą biurokratizmo lygį. Tai nežinau, tokia labai trumpai. Taip, ačiū labai, Dovile, jums. Ieva? Mes turime labai sėkmingų kitose šalyse veikiančių pavyzdžių, kaip yra ta vieninga informacija pateikiama tiek užsieniečiams, tiek iš užsienio grįžusiems, ten daugelį metų praleidusiems Lietuvos piliečiams. Tai yra International House, tokia ar ne platforma, ji tiek fizinė, tiek virtuali. Airija, Suomija tą turi, kur yra na, koncentruotai visa informacija reikalinga suteikiama nuo poliklinikų, kur nueiti, kaip užsiregistruoti, iki migracijos procedūrų, nes ką mes dabar turime, tai visa tai yra labai išskaidyta per skirtingas vietas. Ir žmogus yra siuntinėjamas nuo vienos institucijos į kitą ir tiesiog na, sudėtinga yra susigaudyti. Tai sprendimas būtų koncentruoti vienoje vietoje, be abejo, užtikrinant, kad ten žmonės sklandžiai kalba anglų kalba, anglų ir ko gero rusų, nes mes turime ukrainiečius, baltarusius ir didėjančius iš ten žmonių srautus. Tai nes dabar migracijos departamente elementariai irgi problema yra visiškai paprasta, simple as that, ateini ir angliškai nekalba žmonės, tai gan sudėtinga, dėl to yra na, užsieniečių studentui susikalbėti. Tai man atrodo, čia toks yra na, gan paprastas sprendimas, bet iki šiol jis pas mus dar nėra veikiantis. Tai tiek virtuali, tiek ta fizinė platforma, kuri teiktų konsultacijas visomis temomis. Nuo kaip į mokyklą vaiko užrašyti, iki kaip polikliniką užsiregistruoti. Ačiū Jums, Ieva. Dabar man kaip tik priminė dar vieną klausimą ir aš iš karto jį paskaitysiu ir tada mes jau eisime prie pabaigos. Dar perskaitysime taip pat vieną klausimą, vieną žiūrovų klausimą atrinktą. Tai aš norėčiau
tokio klausimo paklausti. Užsieniečių integracijos į visuomenę 2018-2020 metų veiksmų plane vienas iš siekių yra gerinti integraciją į darbo rinką, švietimo sistemą, gerinti sąlygas užsieniečiams gauti socialinės ir sveikatos priežiūros paslaugas ir taip toliau. Apie tuos dalykus mes jau kaip ir kalbėjome, bet tiesiog norėčiau jūsų trumpo komentaro, kaip būtent mums sekasi, tai Dovilė ir Ieva. Aš tai iš tikrųjų labai džiaugiuosi girdėdama, kad Ieva labai daug tokių praktinių sprendimų siūlo ir nors na, neturėjom dar daug galimybių pabendrauti, tik prasideda Seimo kadencija, bet suprantu, kad jos patirtis ir su savivaldos klausimų sprendimu yra tikrai labai gera ir praktinė. Tai aš manau, kad kartu tai ir atsakymo dalis. Viena iš problemų yra, kad pas mus ne visada gerai susikalba nacionalinės ir savivaldos institucijos. Ir vienas iš tokių liūdnų rezultatų tai yra, kad viena vertus kartais mes neturim tikslių duomenų, kiek, pavyzdžiui, konkrečios savivaldybė yra žmonių, kurie turi konkretų poreikį tam tikrų paslaugų ar pagalbos nuo socialinių iki sveikatos, iki visų kitų, iki na, to planavimo tokio tinkamo. Nes vėlgi savivaldybių biudžetų skirstimas irgi yra toks iššūkis, kuris nu, labai dažnai tampa kažkokiu, tai nežinau, karu. Na ir nelabai gal adekvačiai atspindi, kiek realiai toje savivaldybėje yra žmonių ir koks yra jų poreikis ir kiek teoriškai įsivaizduojama, kad turėtų būti. Bet kalbant apie, kiek mes šiandien įgyvendinam tas programas, tai gal aš vis dėlto vis tiek, nors va štai jau pradedu antrą kadenciją, ne visai gal pavyksta persiorientuoti iš nevyriausybininko mąstymo į politiko mąstymą, man vis dar kažkaip labai norėtųsi efektyvesnio procesų koordinavimo. Tai yra, man kartais atrodo, kad jeigu, pavyzdžiui, nevyriausybiniam sektoriu arba versle, viskas yra apie rezultatą, tai yra, nu, tu nepasieki rezultato, tai, pavyzdžiui, neįvykdai projekto, netiskaitėjai, negavai pinigų versle, nepasieki rezultato, neturi klientų ir taip toliau. Taip. Tai valstybės sistemoje labai dažnai yra apie procesą. Svarbiausia, kad kažkas vyksta, būtų, kad susirinko darbo grupę ir taip toliau. Tai va, tai jeigu pavyktų va, turėti didesnį kritinę masę žmonių, kurie na, norėtų pasiekti rezultatą ir kad vietoj to, kad mes parašinėjom programą ir metai iš metų kartojom, vis dar reikia integruoti, vis dar reikia kažką padaryti, mes išsikeltumėm konkretų uždavinių sąrašą, bet per šitą kadenciją padarom tą, sekančioje kadencijoje darom tą. Tai toks nu, mentaliteto lūžis, vat, pokytis, tai yra mąstymo pokytis, kaip mes tai sprendžiam, man atrodo, būtų gera pradžia. Bet vat, labai tikiuosi, kad vėl Ieva gal kažkokių konkrečių pasiūlymų turės. Ačiū labai, Dovilė. Ieva? Aš gal tokias kelias, mano nuomonė, kritinės vietas, kurias mes nedelsiant turime spręsti ir kokie tie sprendimo būdai paminėsiu. Tai vėlgi iš migracijos vis tik tai yra srities, nes norint prasitęsti leidimą gyventi, tu turi kas kartą ten priklausomai, nuo koks jis yra išduotas kas metus, pavyzdžiui, jeigu tu esi studentas, ar ne, ketveriem metam studijuoji, tai tau vis tiek kas metus reikia prasitesinėti, tai galima būti išduoti automatiškai visam studijų laikotarpiui. Vėlgi, tas pats pratesimas, eiti ir vėl ten stovėti eilėse nuo 5 ryto prie migracijos departamento, tai jeigu nėra pažeidimų, jis galėtų būti irgi suteikiamas automatiškai ir na, palengvinama šitas dalykas. Taip pat, kiek žinau, užsienio studentams yra toks diskriminacinis draudimas šiuo metu galiojantis, kuris leidžia tik 20 valandų per savaitę dirbti. Kas, na, nežinau, nelabai man atrodo logiška, nes mes lietuviams studentams neribojame to valandų skaičiaus ir jeigu pavyksta suderinti studiją sėkmingai su darbais, tai čia na, yra žmogaus pasirinkimas. Tai va tokių praktinių patarimų yra, bet aš vėl prie ko grįžčiau, kad mes na, tikrai dar tų kai kurių labai basic dalykų neturime išsprendę ir čia beje ir savivaldybėse dažnai, tai kad ir aptarnavimo vieningo anglų kalba, na ir keliomis kalbomis priklausomai, kas yra ta miesto aktualu, pavyzdžiui, Vilniaus mieste jau 4-5 metai jau yra aptarnavimas gyventojų lietuvių, anglų, rusų ir lenkų kalbomis. Tai yra ir žodžiu, ir raštu. Ir tiesą sakant, dėl šito sprendimo buvo netgi ir kalbos inspekcija pasikreipusi, kad čia gal nelabai geras jūsų toks dalykas, nes kažkaip nežinau irgi, kas čia blogai, bet na tai kaip ir tarkim dėl netgi tokio kitas irgi pavyzdys man labai užstrigęs, kur mes išties labai ginčiamės dėl ant autobusų, kur mes dabar matome ir lietuviškai, ir angliškai aktualiuose maršrutuose, kad, pavyzdžiui, na, tai yra airport parašyta tiesiog.
Tai dėl šito irgi buvo ginčas ir mes buvome apskusti kaip Vilniaus miesto savivaldybė, kad tai yra jau pažeidimas ir kad neturėtų būti čia anglų kalba. Tai, labai, tai labai įdomus pasisakymas, nes kaip tik mes gavome klausimą, į Slido platformą iš žiūrovų mūsų ir klausė, ar neturėtų būti taip, kad visi ženklai Vilniaus mieste yra lietuvių kalbomis, ar neturėtume mes jų ir išversti dar. Tai vat, įdomus pasisakymas, nes, nu taip, mes kalbam apie informaciją, mes kalbam apie ką, apie informacijos skleidimą, didinimą ar jos mažinimą. Tai vat, įdomu. Man atrodo, kad na, tikrai lietuviškai ir angliškai čia niekam nesudaro tai problemos, jeigu mes na, turim kažkokiose aktualiose vietose, taip. Tai... Arba kur kita buvo irgi garsi istorija su gatvių dvikalbėmis lentelėmis, kur dekoratyvinės Vilniuje yra taip. Įvairiom kalbom, tai vėl tas sprendimas buvo apskūstas, nes na, neva tai nelegalu, bet na, čia yra vėlgi, tai yra turizmas, tai yra traugos objektai ir tą žydų gatvę pasižiūrėti, berods ten netgi jidiš yra užrašas, tai yra labai net ne hebrajų, tai labai taip. Įdomu. Įdomu. Tai ačiū labai Ieva. Ir na ką, na mes pereikime prie paskutinio klausimo, galbūt tai net ne klausimas, o toksai palinkėjimas arba prašymas palinkėti, arba pasižadėti galbūt, tai pradėsime nuo Samsono ir ko Samsonai tu palinkėtum ir Lietuvos piliečiams, ir tiems lietuviams, ir tiems užsienio lietuviams. Ko palinkėtum? Nu, aš noriu linkiu, kad jūs, nu... No, embrace kaip daug užsieniečiai, nes mes turim ko daug kali pasiūlyti. Mes yra jūsų draugai, mes atvykstinti čia dėl skirtingų reikalų. Nors būtų gerai, jeigu jūs nesėdi dėžutė, kad jūs išėjo ir embrace mus, nes aš labai jaukiasi, pirmą kartą aš pafollowing šitą šeimas rinkinis. Nisa, man, aš labai jukės, labai liminga, kad šita daugiau partija, kurie aš palaikime, tikrai duri daug kandidatą į Seimas. Ir aš manau, kad bus daug pasikeitimas, kurie tikrai bus draugiški į mus ir į ūsinį. Ir aš žinau, kad šitą, kaip aš matau 2012 ir 2020 dabar, yra didelis skirtumas. Nes man sunku susirasti draugą mano pirmo kursu. Matai mūsų pirmo kursų studentą dabar, lengvai susirasti. Ir dabar šita yra progres. Aš žinau, kad Lietuvė yra tikrai ambitious country. Ir turi ko gali daug pasiūlyti. Ir aš noriu tikrai linkiu, kad visi Lietuvė embrace daug užsienį. Ir tikrai, mes, jeigu mes kartu gyvenę, tikrai mes auga ir mes stipriesni. Ir šitai tikrai mes bus daugiau bus daug tolerantų. Ačiū Samson, už tokį pozityvę žinutę. Labai ačiū tau. Eskedar, palinkėjimas? Iš mano pusė yra toks pasisakymas, kuri mes daug sakytamom, kalbėti apie migraciją, nothing about us without us. Tai toks slogan, right? Nothing about us without us. Nieko apie mus, be mūsų. Taip. Tai aš dažniausiai matau, kad ar Seime, ar vyriausybėje priėmama tam tikrą sprendimą, bet tam tikrų grupės žmonių dalyvavimą. Pavyzdžiui, mes padidinkim pensininkams 200 eurų, bet mes nepaklausim pensininkams, ką jiem yra svarbiausia, pavyzdžiui, gyvenant šitoje visuomenėje, gal jie nori iš vis kažkokį sveikatos reformą, kad medicina ir medicino pagalba būtų pasiekima iš namų, pavyzdžiui. Žinai, ta suma nekeičia kažkokį jų gyvenimą. Tai apie užsieniečius, čia užsieniečiai ir pabėgėliai, ir studentai, ir expats, kurie ateina kaip professionals arba kaip darbuotojai, tai aš sakyčiau, kad geriausia visada yra išklausyti, kas trūksta,
kur ir kokie kliūčius susiduria užsieniečiai ir kurioje vietoje geriau būtų pakeisti arba pasiūlyti regulation change. Kaip ir Davidas sako, jeigu vienas Seimas ateina ir paraš kažkokį kitokį įstatymą, without inclusion, nežinau, inclusion lietuviškas žodis, įtrauktis. Jo, be įtraukimą tikrą pokyčiai neteina. Jeigu mes priėmėm kažkokį sprendimą apie žmonių su negale, gal mes eikimėm, sužinokimėm, ką trūksta, kokie dalykai turi keistis, kad gyvenimą būtų lengviau ir patogiau gyventi su žmogui su negale. Jeigu kalbant apie užsienietis, aš manau, kad yra daug žmonių, kaip ir aš arba Samson, kurie galėtų savo noru, willingly, patartų, ne, konsultuotų, kokie klausimais galim spręsti. Aš prisimenu šiemet pavasarį, Vidaus reikalų ministerija padarė seminaro toks ciklas, kuris vyko Klaipėdoje, Kaune ir Vilniuje. Ir klausimas buvo, kaip padėti užsieniečiams integruoti Lietuvoje. Ir į tą paskaitą ir manęs kvietė kaip žmogus, kuris galėtų paskaitai skaityti žmonėms ir kai kurie dalykai iš tikrųjų iš mano akies, iš mano patirtis, tiem žmonėms iš vis jie nemato kaip problema. Ne? Pavyzdžiui, tu eini į migraciją ir nėra su ko susikalbėti. Arba paprasčiausia cultural differences. Ne? Už tai aš dirbu su migracija cultural mediation srityje. Ne? Važiuoju su užsienietis, kuris yra arba Etiopijos, arba Eritrijos. Ir bandau ne tik išversti tą kalbą, bet ir medijuoti ir paaiškinti žmogui, kurie atvyko į Lietuvą, ką, kaip reikia, nežinau, sugyventi. Dėl to, kad integracija ir yra atvykti ir gyventi harmonijoje su esama visuomenė. Tai tiek, kiek mes reikalaujam iš visuomenės, iš valstybės, tiek ir mes turim reikalauti ir iš savęs, bet bendradarbiavimas yra tas pagrindinis, nežinau, variklis, kuris atneštų pokyčių. Ne tik užsieniečiams, bet ir kitokiams grupėms. Jeigu norim pakeisti žmogus taisę klausimas, eikiam ir bendraukim su žmonės, kurie turi, nežinau, netradicinę šeimą, kurie yra iš kitokie, iš tautų mažumų, kurie yra, nežinau, krizių centre ir jie gyvena visiškai kitaip prieš imdama tam tikrą politiką. Jo. Taip, ačiū. Ačiū, Eskedar. Well put, puikiai sudėliota. Bet tikrai puikiai, puikus palinkėjimas ir puikus palinkėjimas. Ačiū tau. Dovile, periname prie jūsų. Na, man atrodo, kad tai, ką šiandien čia turėjom galimybę pasišnekėti, kaip tik ir buvo puikus pavyzdys, kad kalbėtis apie žmonės, kurie susiduria su ksenofobija, negalima be žmonių, kurie tą ir patiria daugiau ar mažiau ir kartu vėlgi jų patirtis parodė, kad na, gal kai kurie irgi stereotipai nepasitvirtina. Tai pavyzdžiui, ir tie pokyčiai yra pakankamai pozityvus, nes Samson palyginimas 12 metų ir 20 metų irgi yra įspūdingas ir pozityvus. Tai ne viską mes čia Lietuvoje sumaunam, kai kurie dalykai atrodo šiek tiek juda į pozityvę pusę, kas yra labai gerai, bet mano tas palinkėjimas, vat prieš tai jau ką aš sakiau, tikrai norėtųsi, kad politiko apskritai, formuojant politiką, vienas dalykas mes remtumėmės nuo to tokių geresnių bendradarbiavimų. Tai yra, va, vėlgi, iš tų pačių tikslinių grupių susirinkti informaciją, ją įtraukti sprendimų priėmimo procesą, kitas dalykas turėti kokybišką bendradarbiavimą tarp savivaldos ir nacionalinių institucijų, kad, na, dirbtume ranka ranko, na, ne kai kairė nežino, ką daro dešinė, nes čia tikrai tada labai blogas rezultatas. Ir trečias dalykas, tikrai visuomenė švietimą kažkaip tai, na, kažkokiu tai būtų vis tik tai būtų gerai pasiekti, kad apskritai šitoj vyriausybei tai taptų prioritetu. Ir žmogaus teisų švietimas yra būtent ta švietimo sritis, kuri padėtų labai daugelį problemų išspręsti tiesiog prevenciškai. Tai yra prevencija visada yra pigiau negu intervencija, tai norėtųsi tą daryti. Ir to pačiu, jeigu leisit,
Aš dar noriu paminėti, kaip tik, kadangi vis tiek turime žmogaus teisų temą šį renginį, šią diskusiją, tai dar vyksta Baltojo Kaspino festivalis, taip, taip, nežinau, ar matosi tas ženkliukas, jo, tai yra smurto lyties pagrindų prevencijos renginių ciklas, kuris vat, irgi būtent eina per kultūrą, ar ne, kaip prieš tai berods Jeva minėjo, ar ne, nepatogų kiną. Tai yra žmogaus teisų švietimas per kultūrą ir per meną yra be galo paveikus, nes jis paliečia giliausios mūsų sielos kertelės. Tai Baltojo Kaspino festivalis ir Facebook'e galite rasti visą programą, Facebook'o puslapis vadinasi Baltojo Kaspino festivalis. Ten yra visi renginiai, kurie irgi vyksta online. Tai kultūra ir meną irgi paverčia tokiu chirurginiu peiliu, kuris prapjauna tą smurto artimo aplinkoj pūlinį ir tikrai duoda apie ką pamastyti. Tai dar kartą jums ačiū labai visiems už šitą puikią diskusiją ir kalbėkime. Let's talk to each other. Ačiū, Dovile. Taip, ačiū labai. Jeva? Tokie visų trijų puikus pasisakymai, kad man net sunku ką nors dar pridurti, bet aš vėlgi, mūsų partija daugiausiai akcentuoja švietimo sritį. Ir tą sritį, kurią reikėtų skubiausiai mums skirti visas pajėgas, visoms partijoms, ir keisti iš esmės. Keisti nuo pat iki mokyklinio ugdymo, nuo darželių, skiriant dėmesį ir žmogaus teisų švietimui, ir įvairovės ugdymui tam tikram, ir na, mokykloje vėliau ir gilytiniam švietimui, ko mes iki šiol neturim, tai tas ugdymo turinys, jis turi būti up to date. Jis turi būti šių laikų, ne šimtmečio senumo, nes na, vis tik tai mes norime išugdyti kritiškai mąstančias, atsakingas, laisvas asmenybės. Ir tai turėtų būti tikslas ir turėti tuos mūsų jaunąją kartą, mūsų vaikus atvirus, pasirengusius šio laikiniams iššūkiams ir tikrai na, atvira širdimi žiūrinčius į kitokius žmonės, kurie galbūt nėra tokie įprasti dar Lietuvoje. Tai švietimas vis tik būtų tas mano toks esminis turbūt akcentas. Ir aš dar labai labai noriu padėkoti mūsų diskusijos dalyviams, ypač Samsonui ir Eskedar, už tai, kad jie savo tas patirtis unikales papasakojo. Man kaip naujai politikiai tai irgi labai yra naudinga ir ši tema man asmeniškai atrodo labai aktuali ir svarbi. Tai na, pasižadu jos neapleisti ir tikrai ačiū. Ir per švietimo prizmę, ir per tos migracijos dalykus padėti tas problemas, realiai ieškoti sprendimų kartu ir ačiū, kad dalinatės ir ačiū, kad esat tokie atviri. Ačiū Jeva, dėkoju visiems dalyvavusiems šioje diskusijoje, mes užtrukome šiek tiek ilgiau, atsiprašau dėl to, bet tikrai įdomu, kaip ir kiekvienas iš moderatorių, aš pasakysiu tą patį, galėjome užtrukti dar ilgiau, galima kalbėti ir kalbėti, reikėtų kalbėti, tai dar kartelį, dėkoju jums, dėkoju Dovilė Šakalieniai, dėkoju Jevai Pakarklytei, Samson Avidontoja ir taip pat Eskedar Maštavičieniai, su jumis susitiksime galbūt visai greitai ir buvo labai malonu su jumis susipažinti, to ko nepažinojau. Ačiū jums ir atsisveikiname. O dabar mes gavome linkėjimus visai netikėtai, gavome linkėjimus iš Klaipėdos miesto mero ir visai netrukus matysite jo palinkėjimą. Mėly forumo dalyviai, visų pirmiausia, noriu pasveikinti jūs artėjančiais 21 metais. Metais, kada Klaipėda ir Lietuva Europoje skambės kaip miestas ir valstybė, kurioje jaunimo problematika, jaunimo aktualijos bus pirmose mūsų darbų sąrašuose. Laisvybė ar lygus? Nebejoju ir laisviai, nebejoju ir lygus. Bet ar visas potencialas išnaudotas? Ar visos galimybės jau išnaudotos? Čia dar klausimas. Labai džiaugiuosi, naujasis Seimas pradėjo savo darbą, formuoja vyriausybę, kuri turbūt viena pačių jauniausių Lietuvos istorijoje, tai nuteikia viltingai. Tai nuteikia viltingai ir tame kontekste, kada Klaipėda pasitinka 21 metus kaip Europos jaunimo sostinė. Ir tų diskusijų, tų forumų, konferencijų, susitikimų, kuriuose bus kalbama apie jaunystės veržlumą, apie galimybės jaunystė, galimybę jaunajam žmogui, jauniems žmonėms, jų organizacijoms, bendruomenėms, sukurti kuo palankesnę, kuo jaukesnė aplinka ne tik Klaipėdai, bet ir kiekviename mieste, aš manau, šita platforma bus pati veiksmingiausia. Dėkoju visiems forumo dalyviams už dalyvavimą šito forumo darbe, o tai reiškia dalinantis mintėmis, reiškia teikiant savo siūlymus.
Reiškia drąsiai reiškiant savasias mintis, nuo kurių visi turėtumėme tapti tobulais. Nebejoju, esame laisvi. Nebejoju, turime lygias teisės. Tačiau turbūt kalbėti apie ką dar taip pat turime ir nebijokime to pripažinti. Todėl linkiu, kad ateinantis metai būtų tuo puikiu laiku, kada Klaipėdoje patikimame žinių, proveržių, veržlumo ir jaunatviškumo uoste, tai bus vienas iš pagrindinių uždavinių mums, miesto vadovams, miesto administracijai, tiesiog miestiečiams ir žinoma pirmiausia jaunimui. Būkite sveiki, būkite laimingi ir laukime jūsų Klaipėdoje, Lietuvos uostamiestyje, Europos jaunimo sostinėje. Iki pasimatymo Klaipėdoje. Labai dėkojame Klaipėdos miesto merui, taip pat dėkojame visiems tiems, kurie šiandien žiūrėjote. Mes žinome, kad skaičiai yra iš tiesų tikrai dideli ir dėkojame tiems, kurie siuntė mums klausimus, dėkojame politikams, suprantame, kad darbo Seime tikrai yra labai labai daug. Ačiū už jūsų laiką ir už jūsų mintis. Dėkojame žymiems asmenims, kurie šiandien prisijungė prie mūsų diskusijų. Reikia kalbėti tokiomis temomis, reikia kalbėti kaip įmanoma dažniau. Mes dabar, kai pasibaigė šis konferencinis pokalbis, paskutinioji diskusija, kaip tik kalbėjome su dar likusiais dalyviais, kad reikia susitikti Seime ir siekti tų pokyčių ir pakalbėti gyvai, žinome, tai padarysime po karantino, tai siunčiu didžiausius linkėjimus ir gero likusio vakaro. O pabaigai norėčiau padėkoti taip pat ir palinkėti Čius Klaipėdą sėkmės ruošintis 2021 metų ir 2021 metams. Sėkmės visose renginiuose, dėkojame jums už jūsų iniciatyvą ir už jūsų integraciją, taip pat dėkojame socialinių mokslų kolegijai, kurioje dabar mes esame, dėkojame už jūsų pastangas būtent spręsti tokius klausimus. Taigi, visai netrukus mes galėsime susitikti visi Klaipėdoje ir kartu švęsti Europos jaunimo sostinės metus. Ačiū jums visiems.